Iki. Aš pasidėsiu čia savo tašę, nes paskui man ten, o Jezu, aš jūs nematau. O mane mato turbūt labai gerai, ne? Tai aš dabar turiu biškį pašnekėti, po to mes, aš truputėlį jaudinasi ir aš esu tokiai knygai skaitęs, kad reikia kažką padaryti, kad po to nevisiaudinčiau. Tai aš padarau pulverstį ir dabar galim pradėti. Žodžiu, ar žinot, kur čia visi susirinko? Išsigandai. Aš nežinau. Yra tokia organizacija Kitas variantas ir jinai paprašė pasakyti, kad čia jos renginys, kad kartu gaunasi tam tikra reklama ir kad ne Makalis čia viskas sugalvoja. Čia yra Kito varianto renginys, Kitas variantas yra organizacija, kuri rengia tokias nemokamas pamokas ar nemokamus renginius, kursus jaunimui apie tos dalykus, kurių reikia gyvenime, bet mokykla nemoko. Tai, ką žinau, toks laiko planavimas, atsakomybė, koldūnų kepimas, jau čia įeina vis tiek, tokie paprasti dalykai, kurių mokykloje tikrai neišmoksim. Ir Kito varianto komanda šiandien sugalvojo pas mus pasikviesti labai neįprastos specialybės žmogų. Aš tai norėčiau vadinti keliautojų. Galima? Keliautojų. Viskas šiandien galima. Jo, tai mes turim prieš tai keliautoją ir aš labai prašyčiau, nebijot užduoti klausimą. Niekas iš jūsų nesijuoks, jeigu norit klausimą, bet kada kelkit ranką ir sakykit, nes aš galbūt kažkada renginio eigoje nueisiu labiau tai, kas man įdomu, ir jeigu jums tai pasidarys neįdomu, tai iškart kelkit ranką ir nukreipkit, kur įdomu jums, ir tada viskas bus gerai. Prieš pradedant kalbėti su tavim, aš noriu irgi dar vieną pratimą padaryti. Aš kulveršą nedaryti? Ne. Išties kaip ranką. Pažiūrėsime energijos. Ką? Jauti šilumą. Šilumą. O man reikia, kad dabar ką sakyti? Jaučiu. Tu nemeluok, nes ne, kol kas dar nejaučiu. Jie jaučia. Ai, dar tik jie. Dabar jau pajaučiau. Tai va, kaip tai geriau vadinti, Rimvydu ar Makaliu? Ai, mane mama tai Makaliu vadina. Bet davė vardą Rimvydas. Aš tai visų pirma turbūt pasisveikinti labai noriu. Sveiki visi, iš tikrųjų, jūs mane girdite ir be mikrofono, ne? Antrą kartą gyvenime aš nekėsiu be mikrofono. Pirmą kartą šnekėjau irgi po tokiai paskaitoj bažnyčiai. Va, aš jūsų nematau, žinokit. Ir labai užjaučiu visus aktorius, kurie scenose stovi ir irgi nemato žiūrovų, nes man labai yra smagu stebėti jūsų veidus, jūsų reakcijas, jūsų klausimus ir taip toliau. Tai jūs nesupykit, jeigu aš padarysiu šitaip gerai kartais. Ne, va dabar tai matau jūs biškį. Nes šiaip tai pabandykit, kas nori, žinokit, atsistokit ant scenos, pamatysit, kad čia nieko nesimato. Tai va, tai sveiki visi. Jo, aš esu Rimvydas Širvinskas, bet šiaip gatvėje tai mane labiau vadina Makalium. Va, ir šiandien irgi supyko vienas, kai parkavausi, trečią dieną vairuoju automobilį. Įsivaizduojat? Išsilaikiau teisės prieš savaitę. Va, dabar turiu automobilį. Ir vairuoju ir bandžiau įsukti čia kažkur prie kadros aikštės pasistatyti parkingą. Ir ant manęs labai supyko, pradėjo pipenti, nes aš, žodžiu, matot, aš pradinukas, trečia diena. Pipena, atvykstu, ten atidarė langą, galvoja, tu čia ant manęs pradės rėkti. Ai, čia tu Makaliau? Tai sako, tau geriau skraidyti nei važinėti. Bet nieko, tai toj bus geriau. Buvai pasiruošęs pristatymą pas save, tai prisistatyk. Ką tu tokio darai, nes mes Facebook'e biškį matėm, ta prasme, kažkoks srautas informacijos buvo, bet kaip tu pats save prisistatai? Aš save prisistatau. Aš nesakau, kad aš esu keliautojas, nes man truputį tada gaila tų žmonių, kurie yra tikri keliautojai. Aš tiesiai esu netikras keliautojas. Aš nekeliauju autostopu, nemėgu bet kur, bele kur, nepasileidžiu savo nesusiplanavęs maršruto, nes tikras keliautojas būtent tai ir daro. Aš esu žmogus turbūt savo pomėgį pavertęs verslu. Aš mėgstu keliauti, bet man būtinai viskas turi būti suplanuota. Labai smagu, kai yra išklystama iš maršruto, labai smagu, kai yra pakeičiama kryptis ar dar smagiau, ne visą laiką, bet dar smagiau, kai kas nors nutinka kelionės metu ir tau reikia kažką tai staigiai sugalvoti.
Bet aš esu, turbūt, dažnai mane labai pristato kaip kelionių ekspertą. Bet kiti žmonės, kurie dirba turizme, 15-20 metų, jie labai manęs pyksta ir įvairius susitikimus, kai būna, kažkokie kelionių organizatoriai padaro bendrus suvažiavimus ir visos agentūros ir visi agentai arba jų vadovai atvažiuoja būtent į vieną vietą ir tenai baliavoja, tarkim, per kalėdinį vakarėlį, prisigeri ir man viską tiesiai šviesiai, ką apie mane mano pasakyti. Tai išgirstu įvairiausių dalykų, koks aš esu čia ekspertas, jeigu turizme esu vos 5 metus. Tai, čia iš kurios pusės pasižiūrėsi, bet aš tiesiog, sugebėjau savo pomėgį paversti verslu ir labai visiems palinkėčiau tą padaryti. Tik jokių būdų ne turizmo sferoje, gerai? Tai nežinau, aš esu keliautojas, keliauju, pastaruoju metu turbūt daugiausia darbo reikalais, o ne poilsio, bet labai džiaugiuosi, kad ateis antradienis, kitas, kovo 3 diena ir aš pakelsiu sparnus į Filipinus. Ir ten atostogausiu 21 dieną. Tai aš tikiuosi, kad tada aš atostogausiu, nes kai žmogus turi savo verslą, jis neturi atostogų. Kas iš jūsų turi savo verslą? Ar jūs turite savo atostogas? Tai žinokit, lygiai tas pats ir man. Tai aš neturiu atostogų ir tikiuosi šitas atostogos bus pirmosios, kurias man pavyks, jau taip gerai, per kurias man pavyks pailsėti. Sveiki. Ateikit, pažiūrėk, čia labai nesimato, rimtai. Pasižiūrėkit, ateikit. Jo, atsisėsk, pamatysi, čia labai nesimato žmonių. Aš tau rimtai sakau. Jo, labai. Jo, dar kai atsisėk, grįžkim prie vardo. Kodėl aš noriu grįžti prie vardo? Tu Makalius, tai makaluojas po pasaulio, ar kodėl? Prie vardo, o jis, dar negirdėjot apie mano, iš kur jis rado Makalius? Bet tik tai pavieniai negirdėjo, ne? Nes jeigu antrą kartą aš jums pasakosiu, tą istoriją bus nebejuokinga. Tai gerai, tarkim nepasakosiu. Aš papasakosiu. Žinokit, taip, kaip atsirado tas Makalius, tai iš tikrųjų labai senai jis atsirado. Man turbūt, Jėzau, aš toks senas, man 24 metai jau net. Prieš 11 metų, atsirado, man buvo turbūt 13-14 metų galbūt ir, žinot, tuo metu labai buvo populiarūs visokie VAP chatai, VAP tai mobilus internetas. Buvo labai populiarūs visokie ten susirašinėjimo kambariai ir taip toliau ir aš labai stipriai susirgęs buvau tuo metu ir galvojau, kaip čia man dabar pasivadinti, pristoviu pas gydytoją poliklinikoje eilėj ir galvoju, reikia pačiatinti su ko nors, taip įdomu, visi su nepažįstamais bendrauja, galvoju, kas čia per toksai, įdomus dalykas. Tai prisijungiau prie kažkokio, tai vieną čatą sako, jūsų slapyvardis, tai Rimvydas nepasivadinsi, Rimvidėlis, Rimviduks, Rimviduks 69, ten, žodžiu, aš buvau protingesnis. Ir, žodžiu, ir nesugalvojau, sėdėjau, atėjo mano eilė, ateinu, gydytojas sako, tavo gerklė labai baisi, aš jau labai stipriai apsidžiaugiau, nes tada man atleido nuo mokyklos, nereikėjo man į mokyklą, buvau ten kažkokia 8-7 klasė, tai išsivaizduokit. Ir aš apturėjau savaitę atostogų, galėjau žaisti kompu tada visą savaitę. Ir gydytojas sako, tai tu dabar tą gerklę turi tepti, sako, su makaliukais, sako, tu turi suvilgyti į jodą ir tepti gerklę. Ir aš taip, gerai, išeinu ir galvoju, geras, reikia pasivadinti Makaliukas. Įvedžiau ir pasivadinausi, lopas, koks sėkingas tavo nikas. Ir paskui po savaitės aš ateinu pas gydytoją po atostogų savo. Ateinu ir man sako, tavo gerklė visiškai nekiek nepagerėjo, vos gal ir pagerėjo, bet sako, tave mes tu į ligoninę guldysim. Sako, ar tepei, sako, tais makaliukais. Sako, gydytoja, kas tie makaliukai yra? O, sako, pogalai, sako, ką tu nesupranti? Taigi, sako, čia yra ausų krapštukas. Tai įsivaizduokit dabar, matot, aš jums pasakiau paslaptį. Makaliukas, ausų krapštukas. Tai, bet žmonės manęs pasiklausė, sako, įvairius, tarkim, žurnalistai klausia mane, sako, tai kodėl, sako, Makalius? Dėl to, kad makaluojasi po pasaulį? Sakau, gal ties tą mintimį sustokim. Makaluojas po pasaulį, dėl to ir Makalius. Tai bet labai gerai, iš tikrųjų. Aš labai džiaugiuosi savo slapyvardžio pavadinimu. Taip, iš pradžių man buvo juokingas. Pirmą kartą, kai aš atvažiavau į Kauną dėstyti paskaitos. Į Romuvos kino, kaip ten vadinasi, Laisvės alėjai, kino teatras. Jūs iš Kauno? Žinau. Aš nepasakys, kad aš neturiu nieko prieš, man tas miestas man labai patinka, nes ten, gerai, nereklamuosiu. Žodžiu,
nes ten atidarė pirmasis viskio baras. Bet, ne tame esmė. Tai aš atvažiavau ir kai aš pasakiau sveiki, aš esu Rimvydas, mano pavardė Širvinskas ir dar geriau žinomas kaip Makalius. Visas Kaunas pradėjo juoktis. Vis juokėsi jie iki negalėjimo ir aš taip kažkaip supikau, net kažkaip įsižeidžiau šiek tiek. Galvoju, nu gerai, palaukit, sakau, tuoj tas mano brendas, sakau, toks tap žinomas, kad pasakys Makalius ir jūs nesijuoksit, o prisiminsit, kad tai susijęs su kelionėmis. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mano pavadinimas yra toks, dėl to, kad mes, tas Makalius, kuris iš pradžių buvo tiesiog slapyvardis kažkokiam čate, perėjo į tinklaraštį, perėjo į kelionių pasakojimus, buvo blogeris, paskui atsirado verslas, tapo verslu, tapo kelionių agentūra ir gruodžio mėnesį tapo kelionių organizatoriumi. Tai aš džiaugiuosi, kad mes tapome būtent Makaliaus pavadinimu, kelionių organizatoriumi, dėl to, kad įsivaizduokit, kiek Lietuvoje yra pilna agentūrų ir kažkur 80% pavadinimų, netgi daugiau, 86% pavadinimų kelionių agentūrų yra su pabaiga turas, tur arba travel. Tai Makalius tokio dalyko neturi, žodyje to nerasit. Tai ir kiti, tarkim, žmonės būna, kreipiasi į mane arba draugai sako, sako, aš keliavau su kažkokiu tai turų, travel, kažkuo, bet jeigu keliauja su mumis, tai sako, aš keliau su Makalium, ne su kažkokiu turu, nes to kažkokio turu nieks neatsimins. Tai va. Aš kodėl klausiu, nes jeigu aš, pavyzdžiui, turėčiau kelionių agentūrą, aš pasirinčiau, Demakal bent jau, angliškai. Nes jau čia angliškai Makalius yra, Demakal ar panašiai, tai arba Bad Boy, kažkaip taip. O tu pasivadinai lietuviškai ir čia... Dirty Minds, Dirty Boy. Jo, tai... Aš iš karto atsakysiu į klausimą. Aš anglų kalbą niekada nesivadinčiau pavadinimu, nes mano yra toks slapyvardis. Įsivaizduokit, kaip yra juokinga, kai kokie nors mūsų žymūs dainininkai pasivadina angliškų slapyvardžių. Bad Boys, ar ne? Šiek tiek juokingai atrodo ir Lietuvoje koncertuoja, niekur kitur neišlenda. Tai, ta prasme, aš nežinau, man tai atrodo, arba į Euroviziją dalyvavo kažkokia moteris, kuri ten buvo pasivadinis kažkaip tenai Beautiful Sunshine. Ne Vaidas. Aš šiandien kažkaip... Tai va, tai man iš tikrųjų keistai labai skamba ir aš noriu lietuviško pavadinimo, aš niekada nenoriu to viso anglizmo, kažkaip tai to savo versliukę. Va. Tai aš apie tai ir norėjau paklausti, nes pasirinkimas gražus, žinai, kiek gali rinktis, bet pasirinkai lietuviškai labai gerai. Ta vaikystė buvo tokia, kaip mano, yra normali? Aš matai nežinau tavo vaikystės. Aš jau daviau suprasti. Jo, mano vaikystė buvo, aš nežinau, iš tikrųjų, žinot, tokį rajoną Krasnucha Vilniui. Aš ten užaugau. Aš nežinau, ar tai yra normali ar nenormali vaikystė. Ir nežinau, čia dabar ar juokingai atsakinėti ar nejuokingai, bet iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad iš tenai išsikrausčiau, nes mano daugybė keli klasiokai sėdi kalėjime, žinokit rimtai. Tai nėra juokinga. Yra kažkokius nusikaltimus padarę, ar ten narkomanai, ar tapo vagimis ir panašiai. Ir aš kažkaip 9-10 klasėje išsikrausčiau į Antakalnį. Dabar gyvenu Šiaurės miestelį. Tai vat, žodžiu, bet mano vaikystė buvo turbūt normali, aš buvau labai geras vaikas, aš buvau labai paklusnus. Kai man buvo 6 metai, mano tėvai išsiskyrė, bet aš dėl to visiškai neliūdėjau. Turbūt to nesupratau, pirmą. Antrą, paskui pradėjau džiaugtis, nes ir mama duodavo savaitę kišenpinigių 20 litų ir tėtis. Tai va, o paskui... Ir šiaip, ta prasme, aš, žinokit, keliavau jau nuo pat 6 metų, nes teismo sprendimas buvo toks, kad darbo dienomis aš būsiu pas mamą savaitgaliais pas tėtį. Tai per Vilnių iš Krasnuchos į Fabijoniškės, tada iš Fabijoniškių į Krasnuchą atgal važinėdavau, va. Tai mokiausi labai gerai šiaip mokykloje iki 10 klasės. Paskui kažkaip pasileidau, nesuprantu, ten sako, merginos sako, pasileidžia plaukus ir ten, žodžiu. Ten, kaip sako, ateina savaitgalis, o sako, tai čia naktį pasileisim plaukus. Tai aš jau pasileidau, nežinau ką, 10 klasėje. Tai va, buvo visokiausių, labai krito mano mokslai, rezultatai ir žodžiu. Bet aš jau tuomet tiesiog žinojau, ko aš noriu iš gyvenimo. Aš blogai mokiausi chemiją, nes aš labai nekenčiau.
Aš labai nekenčiau tos mokytojas ir dabar iki šiol turbūt kažkaip nepamėgau jos. Žodžiu, aš žinau, kad aš nebūsiu nei chemikas, nei biologas, nei man ten reikės tų nesąmonių, nei ten tų purkų ir piestelių, man reikės ten paaiškintis, kaip ten kas ir kaip natrio chloridą ten sujungti su kažkuo ir kas ten gaunasi. Žodžiu, tai aš niekada to nemokėjau, mano mokslai buvo tikrai prasti, tada 11-12 klasė, bet aš įsilaikiau egzaminus gerai, man buvo svarbiausia anglų kalba, lietuvių kalba, apie 90% viską buvau ten gavęs tenai, tada geografija ir viskas, pasėmiau ten tuos 3 ar 4 pažymius ir išėjau į Vilniaus kolegiją studijuoti, ne į universitetą, o į kolegiją. Tuo metu universitete turizmo dėstė tik tai Klaipėdos universitetas. Ką jūs jau galvojat, aš gyvenu Vilniuje ir važiuosiu į Klaipėdą gyventi? Tikrai ne. Mano klasiokė nuvažiavo. Grįžo po 2 metų. Žodžiu, tai va, ta prasme, bet aš tiesiog įstojau Vilniaus kolegiją, nes aš čia juokavau dubėje. Tiesiog, matot kaip, aš supratau, kad man reikia labai daug praktikos, jeigu aš noriu. Aš nesvajojau sukurti iš karto verslo. Aš tiesiog norėjau dirbti turizme. Mano iš pradžio tokios svajonės ir norai buvo labai maži. Norėjau būti turizmo vadybininkas kažkokioje tai agentūrėlėje. Norėjau būti kelionių vadovas, gal paskui palipėčiau ir tapčiau kelionių vadovu, ten po 4 ar 14 metų ir pasitikinėčiau grupės iš tenai, ar tapčiau gidu ir panašiai. Aš niekada negalvojau, kad aš būsiu direktorius nuo 18 metų ir nieko apie tai nesuprasiu. Tai va, aš pasirinkau Vilniaus kolegiją dėl to, kad tenai yra labai daug praktikos, tenai nereikia kalti, mokytis ir panašiai. Ir šiaip iš Vilniaus kolegijos supratau, kad labai daug žmonių paskui įsidarbina, apie 90% tada buvo ir turizmo šiaip labai reikėjo tuomet darbuotojų. Va, tai čia aš pasiaiškinau dėl ko, nes mano mama labai pyko, jinai pasakė, kad jos giminiai bus gėda pasakyti, kad aš į kolegiją įstojau su tokiais gerais pažymiais ir niekur kitur. Net ir savo stojamuosiuose pildžiau tik tai tenai vieną tą punktą ir viskas. Ir labai liūdėjau, kai visi mano klasiokai ėjo baliavoti kažkurį tai savaitgalį, nes tuo metu buvo paskelbti rezultatai tų, kurie pateko įstojo į universitetą. Ir tik po savaitės tų, kurie į kolegiją, tokie kaip prasčiokai tokie atmesti. Tai va, ir mano visi klasiokai jau baliavojo, šventė. Bet aš paskui supratau vieną dalyką, kad jie šventę baliavojo tik dėl to, kad jie įstojo, nesvarbu mokamai, nemokamai, tiesiog nežinojo, ko jie nori iš gyvenimo ir jie stojo ten, kur juos priims. Bet aš turėjau savo tikslą ir daugeliu iš jūsų čia matau daug labai jaunimo ir nežinau, yra kurie dar nebaigė mokyklos? O, žiūrėkit kiek. Drąsiau, jūs nebijokit. Va, ir jeigu iš jūsų, tarkim, yra, kurie pakėlė rankas jūsų tarpe, vajetų redaktorė mano sako, negalima sakyti jūsų tarpe. Žodžiu, jeigu šitoje salėje yra žmonių, kurie dabar pakėlėt rankas ir jūs nežinot, ko jūs norit iš savo gyvenimo, nežinot, kur jūs stosit, tai galbūt neapsisprendėt, kuo jūs norit būti užaugę, tai aš nerekomenduoju jums stoti bet kur. Nes tai yra didžiausia klaida. Aš mokausi iš savo mano klasiokai yra nuostabus, tiesiog aš juos patikiu kaip pavyzdį, bet aš tikiuosi te pažinojau mokyklos metu. Tai va, tai jie po metų, po pusės ar ten po 2, jie suprato, kad tu velnės, kažkoks ten socialiniai, kažkokia ten moksla, ten psichologija, ar ten kažkokia ten, žodžiu, dar kažkas yra visiškai neįdomu ir aš nenoriu būti gydytojas, aš alpstu prie lavono, pamatęs jį. Tai jie metė tos mokslus ir jie išvyko kažkur, tai nežinau, galbūt emigravo trumpam ir panašiai, ieškojo savęs. Ir jie labai gerai padarė. Dėl to, kad, tarkim, aš pažįstu labai daug žmonių užsienyje, kurie gyvena, tarkim, turiu draugę, ją kaip pavyzdį visą laiką pateikiu, nes tai yra mano didžiausias pavyzdys, nors jinai nėra labai protinga mergina, bet jai dabar yra 30 metų. Jie yra dabar 30 metų. Nelabai protinga dėl to, kad jinai, tokia palaida tokia, nežinau, palaida bala, kaip ten sako, atvažiavo į Vilnių, čia pas mane apsilankė, nuėjom ten į kažkokį, kur užsieniečius visus ten sako, universiteto pabą, ar kaip ten vadinasi? Salento, va. Žiūrint, jau vienam ant kaklo pasikabinus, kitam ant kaklo, trečiam ant kaklo, nugalvoju mergaitę. Bet jinai net netraukia 30 metų, tokia labai jauna. Žodžiu, papasakosiu apie ją, ne apie tai, ką jinai veikia gyvenime, bet šiaip. Aš su jie susipažinau, kai man buvo 17 metų. Aš buvau stovykloje Sicilijoje, savanorių stovykloje ir aš atvažiavau tenai, susipažinau su jie ir jinai sako, man yra, tuo metu buvo gal 25, 24, jinai, aišku, mokyklą baigė taip kaip aš, 18-19, jinai yra iš Barcelonos, jinai yra Ispanė. Jinai atvažiavo, klausiau, ką tu veiki, ką tu dirbi, kokius tu mokslus baigėjai.
Sako, palauk, sako, aš dar net nepradėjau mokslų. Sako, nes aš tiesiog neapsisprendžiu, ko aš noriu iš gyvenimo. Tai jinai labai teisingai padarė. Jinai sako, aš dabar atvažiavau į savanorių stovyklą, mes ten buvo savanorių stovykla, mes atkūrinėjom archeologinę vietovę, ten kažkokie statiniai anksčiau buvo labai senai Sicilijoje, bet ją reikėjo paruošti tiesiog turistų lankymui. Tai ir mes nemokamai, savanoriškai, žodžiu, kepinant 45 arba 48 laipsniams dieną, ten dirbdavom ir raudavom žolę sudžiūvusias. Būtų dar nesudžiūvusias, būtų lengviau rauti. Bet jinai sako, aš nežinau, kur aš noriu gyvenimą, dėl to aš keliauju. Aš keliavau, sako, dabar keliavau į Siciliją, paskui aš keliausiu į kitą stovyklą Korsikoje berods, tada, sako, skrisiu į Paryžių tenai ir taip toliau. Ir jinai pagyveno ten, pakeliavo ten, jos tėvai truputėlį turtingi nusipirko namą ten, kur jai patiko, pagyveno ten. Ir tada suprato, wow, ne, vis dėlto, žinot ką, aš noriu būti archeologė, nes man labiausiai patiko gilintis į tai, kaip ten viskas išlikę, gilintis į, žodžiu, į archeologiją. Ir jinai tapo archeologė, jinai baigė dabar archeologijos mokslus ir jinai dabar keliauja po pasaulį, tai šepetukais brūžina ten visokias kaukolės ir visokius ten kasa griovius. Nu tai, žodžiu, jai tai patinka ir jai tai yra labai smagu. Tai dėl ko čia mano moralas buvo? Va, kad jeigu jūs nežinot, ko jūs norite iš gyvenimo, tai pasidarykit pertrauką, pakeliaukit ir nuspręskit, tada tikrai suprasit, ko jūs norite. Tai va. Labai gražiai perėjai prie kito klausimą, nes klausimas buvo toks. O jeigu aš žinau, ką aš noriu daryti, tu rekomenduoji žinant, ką aš noriu daryti, visom pajėgom tą tikslą atakuoti, nu, pavyzdžiui, aš noriu, ten, nežinau, grybauti tapti, ne? Tai man viską domėtis apie grybus, apie mišką ir panašiai, visas įmanomas žinias. Ar daryti bet ką, bet minty turėti tai, kad aš noriu taip grybauti, kaip tu pasiūlytum. Turbūt nepasiūlyčiau daryti taip, kaip aš dariau bet ką. Bet turėjau vienintelį tikslą galvoje, kad aš būtinai, dirbsiu turizme ir tiesiog man įvyko stebuklas. Ir aš nežinau, pavyzdžiui, kartais mane kviečia, sako, papasakokite savo sėkmės istoriją. Tai iš tikrųjų tai yra turbūt ne didelių pastangų istorija, bet sėkmės istorija, nes man tiesiog pasisekė, atsidūriau reikiamų laikų, reikiamoje vietoje ir kažkas man parašė ką tik. Bet suprantat kaip, aš iš tikrųjų siūlyčiau visiems visomis jėgomis siekti to, ko jūs, tarkim, užsibrėžėt, tarkim, kažkokį tai tikslą, bet jūs būtinai turit norėti to. Ne tai, kad, tarkim, aš dabar suprantat, važiuokit, vairuoju 3 dieną, visai fainai būtų mokyti vairuoti kitus. Tai gal aš šiaip tapsiu vairavimo mokytoju. Tai man nepatiktų tas darbas, aš nesu į tai įsigilinęs ir aš turiu pradėti tai gilintis ir visą kitą, galbūt man tai yra neįdomu ir visą kitą. Iš viso, aš vairuoti, tarkim, dabar išmokau tik dėl to, kad mane draugai užregistravo, nes jiems atsibodo mane vežioti. Tai aš tiesiog degiau noru keliauti. Aš degiau noru dalintis kelionių patarimais su visais žmonėmis. Aš degiau noru papasakoti, kaip pigiau galima nukeliauti. Degiau noru papasakoti apie save. Turbūt taip pat, nes iš pradžių mano buvo tinklaraštis. Tenai rašydavau apie save ir apie savo gyvenimą, taip pat apie tai, kaip man sekasi studijuoti turizmą ir panašiai. Man labai norėjosi kažkodėl apie save papasakoti. Ir taip nejučiamis tiesiog daugybė žmonių to susidomėjo. Ir turbūt labai esu dėkingas dar žiniasklaidos šaltiniams, kad jie pasitikėjo manimi, man būnant 18 metų, įsivaizduoti, 18 metų man buvo. Ir jie pasitikėjo ir mano patarimus talpino pas save, tarkim, Delfis, savo portale talpino keliautojo Makaliaus patarimą. Iš pradžių komentarai buvo, kas tas Makalius, kas jisai toksai. Nu dabar ir yra komentarai, dar jų daugiau, bet Gaidys tas Makalius. Bet jau žino mane svarbiausia, man tai svarbiausia, kad mane žino, o ko komentarų yra daugiau, tai man tuo yra geriau, nes keliu kažkokią tai emociją žmonėms, kai jie paskaito mano patarimus ir specialiai jais sako, nesivadovausiu, darysiu kitaip. Tai va. Arba sako, tu keliavai už 10 eurų, aš už 9,50. Tai va. Tai apie ką ten buvo klausimas, taip ir neatsimenu, nes labai mėgstu nukrypti lankas. Nesvarbu, nes mes vis tiek gaudom viską tai... Jo, degti noro reikia, žinokit, tikrai reikia labai degti noro, aš tikrai sakau, pavyzdžiui,
Ir vėl neįtemą papasakosiu, išsinuomavau būtą čia gruodžio mėnesį. Šiaurės miestelį, nes aš jau gyvenu 18 metų. Pasėdėk truputėlį. Tiesiog išsinuomavau būtą. Jo, nes aš neturiu pinigų jo nusipirkti. Išsinuomavau būtą ir labai gražų, tokį išsirinkau, ten visą kitą. Nu, išsivaizduokit, pas mane atvažiavo pas mane LRT laida Stilius. Sako, savo būtą aprodysite, ten visą kitą. O Dieve, tu mano galvoju, kaip čia dabar aš taip čia turiu rodyti viską, mes suprantat, nu, taip kažkaip žmonėm įdomu pasidarė, net į vidų lenda, suprantat, tai man taip labai nemalonu pasidarė. O ko jūs klausat manęs? Va. Ko klausia manęs? Neklausia nieko, aš pasakoju. Tai va, tai žiūrėkit, tai atvažiavo, suprantat, ir taip kažkaip įdomu, žmonėm pasidarė, suprantat, viską, net apie kažkaip, visai net ne į temą pradeda, suprantat, žmonės domėtis ten visko, bet man tai, ta prasme, man visą tai yra į naudą, visas dėmesys yra, viskas yra labai gerai. Bet tu taip truputėlį, nejučiom nukrypai į pinigus, buvo toks vienas klausimas atsiųstas. O jūs siuntėt klausimus man? Jo, buvo klausimų, bet... Bet paskui ir gyvai užduokit gerai, aš turiu dovanų. Klausimas buvo toks. Ką tu padarei, kad tavo pomėgis tapo verslu, arba ką tu padarei, kad tavo pomėgis pradėjo nešti pinigus. Tu tarsi ir papasakojai, bet ar tu turi formulę? Nes tu labai dažnai sakai, kad man pasisekė, tai tarsi ne nuo tavęs priklauso. Tarpsime, jo, aš visiems sakau, man pasisekė, nes truputį, žinot, kuklinos papasakot. Bet iš tikrųjų, jo, mano verslas dabar neša pinigus, man ir mano 9 darbuotojams, bet viso to aš sakau Va, tai žiūrėk, dėl ko aš pasakoju apie tą būtą, atvažiavo pas mane Stilius laida, va. Ir atvažiavo pas mane laida Stilius ir klausė ir sako manęs, ten, namus apžiūrėjo, tualetą, kriauklę, viską išfilmavo, rytoj beje irgi atvažiuoja kažkas ten interjeras, tad irgi filmuos iš kriauklę. Nu, žodžiu, tai, bet galbūt tikiuosi, kad paklaus apie kelionę. Va, ir klausė jinai manęs, sako, ta žurnalistė, labai faina būtų tokia žurnalistė, klausė manęs, žurnalistė buvo beje kaip Puškanis panašiai, uždavinėjo tokius klausimus, kurių niekada gyvenime neuždavė. Sako, tau kada nors, sako, buvo toksai noras, buvo, sako, taip atsikėlei ir nenori į darbą. Sako, kada buvo tau toksai noras? Ir aš pasakiau, niekada. Nes iš tikrųjų niekada man to nebuvo. Niekada nebuvo taip, kad aš atsikelčiau ir sakyčiau, nu ne. Jau šiandien į darbą, dirbti, žmonėm kelionės patarinėti, kaip ten susiplanuoti pigiai, ieškoti pigių kelionių idėjų. Kaip aš nenoriu, kaip man tai išlikštu, pavargau ir taip toliau. Niekada man to nebuvo. Visą laiką ryte atsikeldavau ir norėdavau kuo greičiau dingti iš namų. Nes man atrodo, taip baigėsi Labas rytas per LRT, tai jau taip prasideda tokie serialai per TV3 ir LNK, taip rodo, kad čia jau taip kaip namų šeimininkė sėdi ir kai neturi ką veikti, žiūri kaip ten Pablo, Juanes, su ten Marija, Esmeralda ten. Tai žinai, tai tada kažkaip buvo, jau visi išvažiavę dirba, o tu dar sėdi namuose. Tai labai visą laiką noriu eiti darbą. Ir aš manau, kad tiem žmonėm, kuriem norisi sėdėti namuose, kurie atsikelia ryte ir, ne, šiandien aš labai nenoriu darbą, tai jūs nedirbat savo mėgstamo darbo. Bet ne visi žmonės ir turi dirbti savo mėgstamą darbą. Nes jeigu mes visi norėtume dirbti savo mėgstamą darbą, tai būtų labai daug bedarbių iš tikrųjų. Tai aš niekada negaliu nei smerkti, nei tarsi nikojus, kad, sako, aš dirbu, bet man nepatinka. Ne, tai gyventi, kaip mes turim visi. Bet labai yra džiugu, kai tu dirbi, kas tau patinka, jau dar yra džiugiau, kai tu dirbi savo. Ir tu esi už viską atsakingas. Bet man, pavyzdžiui, labai skauda galva, nes aš dirbu savo. Ir aš labai daug turiu pergyventi dėl visko. Šiandien buvo įvairiausių situacijų, pas mus darbė reikėjo pergyventi, mąstyti, kaip čia kas, kaip čia mesti, ar čia pas mus susirinks grupė kelionį autobusu, ar čia mes išvažiuosim ten, ar čia tie klientai apmokėjo, o ne, o siaubė apgavo klientai, o matot, kokių žmonių būna Lietuvoje, apgauna, su netikrom kreditinėm kortelėm atsiskaito. Tai šiandien turėjom ir tokių atvejų, ir nukentėjom daugybę pinigų, ten 2000 eurų, bet tai ta prasme, sėdimas tai ir supranti, kad verslas yra rizika, bet verslas yra kaip kazino. O man Las Vegase, kai aš buvau, man visai patiko lošti. Tai žinokit, čia verslas yra visą tai. Tu sugalvoji kažką, gerai, čia aš pastatau dabar tą sumą, už kelionę autobusu, ir žiūriu, ar aš laimėsiu, ar supirks tą visą autobusą, ar ne. Ir jūs turbūt, tarkim, norite atidaryti parduotuvę, ar ne? Man prigaminau pilną dabar, nežinau, norit kvepalus gaminti. Prigaminau pilną kvepalų, tiek aš dabar investavau į tai, išleidau pinigų,
Nu ir laukiam, ar man tas kazino, ar aš ruletė ten, ar geras kamuoliukas ten ant geros vietos nukris ar ne. Tai ar išpirktos kvepalus mano ir aš gausiu daug pinigų, o galbūt sėdėsiu su nuliu ir žodžiu, aš vis tai lyginu kažkodėl tai verslą su kazino, nežinau. Ir kodėl dar su kazino? Dėl to, kad tai yra priklausomybė. Aš negaliu dabar kitaip gyventi. Aš gyvenime nesu dirbęs nieko kito. Turbūt tai yra blogai. Nuo 18 metų aš tapau direktoriumi, įsivaizduojat, 18 metų direktorius. Va, reikėjo švarką nusipirkti. Kaklaraištį reikėjo iš kažkur gauti. Tai gerai, kad buvo išleistuvės mokykloje, tai reikėjo nusipirkti vis tiek, bet kokią atveju kostiumą tai turėjau. Va, į susitikimus verslo eiti ir panašiai, apgaudinėjo pilnas žmonių, va, Jėzu, kiek Lietuvoje apgavikų yra. Bet man labai tai patiko. Ir kuo toliau, to labiau aš įninku į tai ir vis galvoju naujų idėjų ir taip toliau. Ir dėl to ir sakau, turi degti ir aš degu. Anksčiau aš nedegiau. Tiesiog, galvoju, žmonės nori pas mane pirkti kelionės. Gal reikia pasimti individualios veiklos pažymėjimą. Dar daugiau žmonių nori pirkti kelionės. Ir mano apyvarta jau ten per metus daugiau negu 100 000 litų. Wow, tai aš jau turiu būti PVM mokėtojas, oho, tai turiu atidaryti UABą, iš kur man gautų 10 000 litų, kurios man ten reikia investuoti. Tai va, suprantat, ir taip galvoju, ir paskui, kaip visą tai įdomu, wow, atsipirko, geras, super, čia sumokėjau už puslapio kūrimą ir atsipirko, pardaviau, va, čia tas ir taip. Ir labai smagu tas dalykas yra. Bet aš nežinau, ar aš rekomenduočiau žmonėms eiti tokiu keliu, kokio jau aš. Tai yra eiti tokiu keliu su truputį viešumo. Kai ta prasme, aš galvojau, kad aišku, žinau, kad tai yra lengviausia padaryti verslą, tai jūs visur save reklamuojate, afišuojate ir taip toliau ir jūsų veidų pasitikės. Tai aš sakau iš savo patirties. Nes aš ėjau, visiems pasakoju, dabar aš sėdžiu prieš jūs, ar ne? Ir pasakoju, kad yra, žinokit, toks Makalius. Ir jisai pigiai kelionės siūlo. Ir aš esu to Makaliaus savininkas. Tai jeigu nusipirksit ir apgausiu, taigi Vilniui galėsit susitikti mane ir į galvą man duoti, ar ne? Tai suprantat, ir žmonės taip tokį pasitikėjimą jie pajuto, kai aš savo nuotrauką kokiam nors Delfi nusiunčiau, ir tai yra tas Makalius, kaip jis atrodo realybėj. Nuvažiavau į radiją ten kažkaip šnekėti ir kažką ten sulemenau, atsimenu pirmus kartus, kai buvo baisu ir sunku. Bet pamažu aš paaukoju po vis didesnę dalelę savo asmeninio gyvenimo ir plečiu savo verslą. Tai čia yra vienas būdas, kaip aš išpopuliarinau savo verslą. Tai aš papasakoju apie save, apie tai, kaip aš keliauju, apie savo gyvenimą. Žiūrėkit, anksčiau niekada aš negalvojau, kad man reikės įsileisti žurnalistus į namus ir papasakoti, iš kur ta kriauklė atsirado, nors aš būtą nuomojuosi, bet ta kriauklė tai iš Italijoje čia pirkau ir taip toliau. Suprantat, ir to irgi čia atvažiuos manęs filmuoti, tai galvoti reikia, ką čia, va Jėzau. Suprantat, niekada negalvojau, kad tokių dalykų reikės. Niekada negalvojau, kad nors ir degu gera idėja, nors ir darau tai, kas man patinka, ir nedainuoju papais, nedalyvauju realybės šou ir panašiai, bet vis tiek žmonėms aš neįtinku, ypatingai komentatoriams, ir tai yra 99% žmonių, 99% komentarų, kurie yra vis tiek blogi ir nebus nei vieno gero, nes o kamgi komentuoti, ar ne? Gerai. Parašysiu ką nors blogo, kreivas tavo ausis, iškrypus tavo nosis, kreivi tavo dantis, iš viskas tu toks, storas. Tai, suprantat, tai jo ir iš pradžių aš negalvojau, kad tai taip stipriai veikia. Tai labai stipriai veikia. Mėlyje, jeigu jūs komentuojate apie Oksaną Pikul, kad jinai yra lieva, nedarykit to. Jinai pasidarė iš to nerealų verslą. Jeigu jums nepatinka Natalija Bunkė, pasilaikykite tai savo, bet nerašykite to Delfio komentaruose. Jinai tikrai skaito. Ir truputį kartais pergyvena dėl to. Tai žinokit, ta prasme, aš net ir apie tokius žmonės, kurie, žinokit, čia nėra Monikos Šalčiūtės. Aš su ja susipažinau prieš metus. Aš su ja susipažinau ir, žodžiu, po metų aš su ja susitikau vėl vienam renginį. Čia, vakar jinai selfie parodą pristatė savo. Matėt, ne? Jo, netgi straipsnis, jinai padarė... Net 18 straipsnių. Jo, padarė pamoką, kaip pasidaryti selfie. Taip. Bet iš tikrųjų, žinot, ką jinai darė? Aš žinot, ką jinai iš tikrųjų darė? Pasidaryk selfie. Žinot, ką jinai iš tikrųjų darė? Jinai iš tikrųjų reklamavo Samsungo telefoną.
ta prasme, tai yra kažkas tokio wow, suprantat, ir ir aš ją labai giriu, kai aš ją sutinku. Aš irgi nusipirkau selfie lazdą, pas tai yra toks mygtukas, kur paspaudžiu, paskui. Va, geras, 10 eurų kainavo. Ir aš dabar vešiu į Filipinus. Aš pirkau Paryžių. Ai, nu tai, wow. Bet žinok, jaučiu, kad toj pačioj Kinijos gamyklai pagaminta. Tai va, aš apie Moniką Šalčiūtę papasakosiu. Iš tikrųjų, mes jos visi nekenčiam, taip? Ar yra fanų jos, ne? Mylit ją? Patinka Šalčiūtė? Ne? Pakėlėt, gerai, ne, aš neatkreipsiu jūs dėmesio, aš mačiau, kaip jūs pakėlėt ranką. Bet žinokit, ta prasme, man irgi jinai patinka. Nors jinai mane pavadino, čia nesenai vienam renginį, sako, tu, sako, Makauliau, ar kas ten tu sako, tu esi dviveidis žmogus. Nes aš susipažinau prieš metus, aš atėjau filmuotis į Lietuvos ryto televiziją, į tokią laidą, matai, koks per didelis apšvietimas, nesidaro selfis. Atėjau Lietuvos ryto televizijos laidą, ten tokia su Edita Užaitė, Renata Mikailionytė, ten tokia, buvo laida, ten 3 mergaitės, paplepėkim, ten kažkas tokio, žodžiu, pasikvietė mane. Ir aš tinu ir šalia sėdi Grimerinėje Monika Šalčiūtė. Ir labas, o aš jau ją turėjau, mane kažkada į draugus buvo pakvietus, žodžiu, palaikimus mano kažkokias nuotraukas apie keliones ir toliau. Sako, labas, aš sakau, aš Rimvydas, malonu susipažinti realiai. Monika, jeigu dar nežinojai. Suprantat? Nu, ta prasme, man tai aš nežinau, man nelabai malonu buvo, ir aš pasiklausiu laidos redaktorės, kai jie ten, žodžiu, ją grimavo ir sako, Monika, sako, čia prieš 2 valandas atvažiavai, sako, šitą filmavimą, sako, tau, tai kad aš neturėjau ką veikti, sako, mano brolis avariją padarė, čia aš džiumentam susitariau, kad čia mes nemokėtume baudo, aš klausau, man tik tai ausis, nežinau, norisi uždengti. Žodžiu, išpudravo mane, išpudravo ją, jinai išėjo, dar biškį pasėdėjau. Ir aš sakau, laidos redaktoriai, sakau, ar tu mane su kažkokiu tai tikslu pakvietei į tą pačią laidą? Tai prasme, su Monika Šalčiūtė sakau, ar aš Monika Šalčiūtė numeris 2? Tai kelionių sferoje, ar kaip? Ir jin taip kažkaip nusijuokė, galvoju, čia man nepatinka. Ateinu. Tai sakau, čia sakau, tu čia gerą bairį suskėlė, jinai išėjo. Ateinu prie Monikos, sakau, mes kartu su tavim laidoj filmuosimės. Jin sako, ne, aš savo laidą turiu. Tai tuo metu turėjo savo laidą, jin pasirodo turėjo savo laidą eksperimentai ir jinai apsismaukusi užsismaukusi, kaip, nežinau, labai viską išryškinantį gydytojos seselės halatą. Darė visokius eksperimentus, tai viskas sproginėjo ir taip toliau, bet viskas vyko tai pačiu studijai, kur aš filmavau ir pasakoju apie keliones ir apie verslą. Ir ten, rėkauja, o aš čia šalia pasakoju apie keliones. Va, tai, žinot, ir aš kažkaip labai taip, pirmas įspūdis buvo toks labai apie ją negeras. Aš dar paprašiau, kad mane nufotografuotų, mes turim savo puslapyje skiltyje, žodžiu, aš nusifotinau su kažkokiu tai žymiu žmogum, tuo metu nusifotinau su Edita Užaitė, aktorė, kuri man žiauriai patinka, aš ją labai myliu. Ir nusifotinau, ir aš padaviau, sako, Monika, gal gali mus nufotkinti? Sako, tu su manim nori nusifotkinti? Aš taip nesakau, aš noriu su Edita, gal gali su Edita nufotografuoti? Su manim, sako, nesupratau, su manim ar ką, sako? Selfio nori, ko, sakyk. Sakau, gerai, su tavim paskui nusifotografuosiu, ta prasme, dabar su Edita nufotkim. Tai va, nusifotkinau ir paskui su Monika ir, žinokit, tikrai man labiau kilo rankai kelt mano nuotrauką su Monika į Facebooką. Aš kėliau nuotrauką su Monika į Facebooką ir man labai skaudėjo galvą, tuo metu prašau daugiau nieko, susipažinau su Monika Šalčiūtė, daugiau nieko neturiu ką pasakyti, man čia labai skauda galvą. Nes jinai man tikrai išūžė galvą, jinai tas 2 valandas, kol jinai ruošėsi ir kol vėlavo mūsų filmavimas, jinai kalbėjo be perstojo, apie viską pasakojo, jinai pasakojo, kad jinai nori numirti ir jinai, kai numirs, kad jinai sako, praneškit visiems, kad tai manęs niekas nedegintų, nes sako, aš noriu su gražia suknele karste gulėti. Oho, galvoju, high level, sako, tavo pasakojimai ir mintis. Man kažkaip tikrai įsiskaudėjo galvą po visos dienos ir parašiau. Ir jinai man sutinku ją po kokių pusės metų, jinai sako, tu esi dviveidis žmogus, sako, nes su manim taip gerai, sako, mes su tavim taip gerai pasišnekėjom. Ir sako, tu tiesiog, sako, taip dabar su manim, bet sako, taip apie mane parašiai. Ir tada
jinai dar labiau ant bangos buvo, jinai pradėjo iš to uždirbinėti pinigus. Ir aš dabar ją gerbiu. Nesvarbu, kokia jinai yra, kokia turi nuomonę, kokia aš apie ją turėjau nuomonę, aš ją gerbiu. Dėl to, kad jinai iš to uždirbinėja nerealius pinigus. Jinai man netgi pasakė tokį dalyką. Sako, aš turiu, sako, tokią šokių studiją, ne, ten reklamuoja, turiu šokių studiją. Sako, pas mane ateina, sako, maži vaikai pasižiūrėti mane, o ne šokti. Ir susimoka, sako, man po 10 litų tai šokių studijoje, atsit už pamokėlį. Sako, diena tokių 40 vaikų vakare. Parašau Facebooką, kad tokią valandą mano šokių studijos pamokėlės, jie susirenka visi iš tėvelių, išsiprašo po 10 litų, dabar 3 eurai. Tai ateina, pasižiūri ją, nusifotkina, dar kažką, tai ir jinai turi 10 litų, įsivaizduoja. Vakar jinai darė atsit selfių parodą ir atsit pristatinėjo selfius mokė darytis. Bet visur absoliučiai dominavo Samsungo telefonas, jinai padarė nerealią reklamą Samsung A5 telefonų. Už ten tiek ir tiek. Va, tai įsivaizduokit, kaip jinai iš to dabar darosi pinigus. Ir kuo labiau žmonės jos nekenčia, tuo labiau jai tai yra į naudą. Kuo daugiau komentarų internete apie ją, tuo apie ją daugiau žiniasklaida skaitys, nes tuo daugiau klikų ir tuo daugiau reklamos sugeneruojama paspaudimų ir parodymų būtent žmonių. Tai kol Monika Šalčiūtė bus numeris 1 pagal komentarų skaičių, tol jinai bus numeris 1 Lietuvoje žvaigždė. Tai ir jinai išdirbinės didžiausius pinigus. Iš mūsų, kurie mes jos nekenčiam, bet aš jau nebesu jos heiteris, aš dabar jau jos gerbėjas. O ką tu to nori pasakyti? Ta prasme, kad aš visiškai rimtai klausiu, nes... Ką aš to noriu pasakyti? Ar nori pasakyti, kad galima iš bet ko uždirbti pinigus ir ne tas turi būti mūsų tikslas? Ar ne, kad... aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų, kad jinai yra labai protinga asmenybė. Aš manau, kad viduje jinai yra protingas žmogus. Ir jinai sugalvojo tokią verslo idėją. Žinokit, aš tikrai iki šiol tuo tikiu, kad jinai sugalvojo tokią verslo idėją. Nes ten daug kas sakė, kad jos nei pažymiai nebuvo prasti niekas kitas. Tiesiog, ta prasme, jinai yra tokia. Ir viskas. Jinai yra tokia, jinai iš tos dirbinėja pinigus dabar. Prasme, kad kai jinai labai norėjo dėmesio, ar ne? Netgi jeigu tu labai nori dėmesio. Tu vėliau iš to gali uždirbti pinigus. Pas Tapina irgi buvo labai geras vaizdo įrašas, bet tai buvo turbūt daugiau reklama, ne Šalčiūtė Tapinui. Aš taip manau. Jo, jeigu mane, žinokit, paklaustų versle apie, neklauskit gerai, apie tai, ko klausė Šalčiūtės, aš jums galiu pasakyti, turbūt aš irgi neatsakyčiau, ta prasme, tiksliai. Aš jums irgi nesakyčiau, nes aš į verslą patekau 18 metų, aš apie verslą nežinojau nieko, nes manęs mokykloje apie tai niekas nemokė. Ir kai ten sako, kas čia, sako, dabar būna daugiau, ten sako, pelnas ar pajamos. Nu gerai, šitą klausimą tai tikrai atsakyčiau, bet ten visokių kitų sudėtingesnių kažkokių klausimų, jos ten klausia ir panašiai, tai aš nežinau, ar ir aš ten labai, ar aš nesusimačiau, ypatingai prekybos centre, kur aplinkui žmonės tave filmuoja, tu turi kalbėti ir tu žinai, kad tu savo žodžius atsakai. Labai paprastai yra šnekėti su draugais, bet visiškai kas kita yra šnekėti kažkam, kas paskui pamatys milijoną žmonių. Tai va, bet va, ir aš apie verslą iki šiol labai daug ko nesuprantu, nes aš vadovaujuosi savo nuojautą. Aš visą laiką sakau žmonėms ir nebūtina apie tą verslą labai daug suprasti. Aš neturėčiau girtis, aš nesigiriu, tai turbūt man turėtų būti mano paslaptis ir aš turėčiau su tai slėpti, bet aš nesu perskaitęs nė vienos knygos apie verslą. Aš atėjau į 2 ekonomikos paskaitas, kai buvo kolegijoje pas mane ekonomika. Man tai labai nepatiko, tai reikėjo skaičiuoti, kažką ten, žodžiu, įvairios ten matricos, taikomoji matematika ir taip toliau. Žodžiu, man tai buvo visiškai ne prie širdies ir aš to nesimokiau, aš tiesiog tada degiau noriu ir galvojau, kad aš noriu daryti versle taip, aš noriu elgtis su žmonėmis ir su klientais taip, kaip norėčiau, kad būtų elgiamasi su manimi, kai aš kažkur tai kitur ateičiau, tarkim, į kitą agentūrą ir aš galvoju, wow, kaip aš norėčiau, kad mane aptarnautų. Aha, norėčiau, kad man pasiūlytų galbūt kavos arbatos, Aš susirašau visas idėjas ir paskui aš apmokau darbuotojus, kaip mes turėtume visą tai pakeisti. Kartais aš susapnuoju, ką nors, atsikeliu naktį. Nu gerai, dabar nebesikeliu, nes turiu iPhone'ą, įsirašau į nautus, žodžiu, ką aš noriu, ryte paskui prisimenu, kad aš kažką užsirašiau naktį ir bandau tą idėją įgyvendinti. Susapnavau, kad noriu tapti kelionių organizatoriumi. Ir gruodžio 4 dieną tapau jo.
Tai va, bet kad aš tai įgyvendinčiau, man reikėjo maždaug metų, nes reikia turėti mažiausiai 150 000 litų kapitalą, kad tu galėtum užstatyti tą sumą bankui arba tiesiog įsigyti laidavimą, nes, po daugybės kelionių organizatorių bankrotų žmonės tiesiog bijo pasitikėti tais, kurie neturi draudimo ir turizmo departamentas dabar paprašė tiesiog apsidrauskit, tai kad jeigu kas nors ir nukentėtų, bankrutuotumėt jūs ten, jeigu jūs bankrutuotumėt, kad iš tų 150 000, kurie yra užšaldyti, mes galėtume padengti tiems keliautojams visas štai. Jūs turbūt jau tai žinote iš daugybės bankrotų. Va, ir tai nebuvo lengva pasiekti. Aš taip pat turėjau irgi daugybę tikslų susisapnavęs, kad aš, tarkim, ten noriu parašyti knygą, ten noriu išleisti žurnalą ir man vėl reikėjo dėliotis daugybę laiptelių, daugybė buvo pakopų, kad aš tą finišą pasiekčiau ir kad aš išleisčiau ar knygą, ar parašyčiau žurnalą ir panašiai. Tai ir taip yra vis kiekviename versle ir daugybė, mano kolegijoje buvo daugybė studentų, kuriuo aš supratau, kad iš jų tikrai verslininkų nebus. Dėl to, kad jie iš karto kirpyklą, viena norėjo, turizmą studijuoja, bet jis sako, dėl to, kad įstojau, sako, tai dėl to ir studijuoja, bet šiaip sako, nori būti kirpėja. Tai va, ir jinai verslą savo ten kažkokį, tai reikia verslo planą užpildyti, sukurti, parašyti. Tai jinai tame verslo plane nurodė, kad jinai atidarys kirpyklą, sako, kiek, sako, 16 dirbs žmonių, sako pas mane, kai aš atidarysiu iš pradžių. Tada ten bus, žodžiu, 8 manikiūrininkės, 4 vyrų kirpėjos, 4 moterų kirpėjos, dar biškai reikės tada žmonių buhalterijoje bus 2, tada kasininkė bus, administratorė, o kažkiek kavą nešios, kavą dar nešios, ten tas. Wow, galvoju, 38 žmonės pas tave kirpykloje, sakau, čia nerealus pas tave planas, paplojau. Ir, ta prasme, bet iš tikrųjų turbūt aš kažkaip jau žinojau, kad negalima užsipriešti tokio tikslo, kad pas mane dirbs 40 žmonių kirpykloje, Kalvarijų gatvėje. Ir kad pas mane ateis ten 1000 klientų per mėnesį, kad man atsipirktų tie kirpėjai ir kad aš 10 litų iš to uždirbčiau dar. Tai iš pradžių viską dariau aš vienas, paskui atsirado mano kolega, tapo mes dėstyti taip pamažu. Iš pradžių buvau tinklaraštis, paskui buvau verslo liudijimą pasiėmiau, tada individualią veiklą atsidariau. Tada, Jėzau, pradėjau man lyst drama burgerį valgiau šiandien. Nerealiai, tai žodžiu. Tai suprantat, tada pagalvojau, kad reikia atsidaryti jau UABą, nes dar labiau išaugo visą mano apyvartą. Paskui žiūriu tenai, padaugėjo lankytojų, reikia atsinaujinti puslapį. Susikaupiu pinigų šiek tiek, atsinaujinu puslapį, bet aš nedarau taip, kad gerai, viskam man Makaliui padaryti reikės 1 milijono litų, 100 000 litų skirsiu tam, 200 tam, duokit man dabar kas nors tą milijoną ir ieškau dabar investuotojų. Ne. Viskas buvo pamažu. Susikaupė pinigėlių šiek tiek tam, taip. Susikaupė tam, prieš 2 dienas susikaupė pinigėlių automobiliui, tai nusipirkau automobilį. Bet, įsivaizduokite, po 5 metų verslo, visą tai pamažu tik tai įvyko. Ir labai baisu man žiūrėti jaunus verslininkus, kurie, įmonėje man reikės įmonės automobilio. Čia matau, čia BMW, 120 000, gerai, 120 000 mažiausiai reikės man į pradiniam kapitalui. Ir taip toliau, suprantat, labai daug visko nori. Ofisas, negi aš ofisą turėsiu kažkokiam šiaurės miestelį? Ne, man reikia Heliose arba ten dar kur nors tam pieštuke, kaip ten jį vadina, kur žaibolą auditorija turi prie panoramos, tas verslo centras. Ten man reikia, arba savanorių poros, kad tam prabangiausiam verslo centre. Tai suprantat, taip žmonės mąsto. Ir vis laiką sakau, nusileiskite ant žemės, pagalvokite apie kažką paprastesnio. Ir mano biuras iš tikrųjų dar iki šiol yra toks paprastutis vienas, dabar nes pas mus yra 2. Šiaurės miestelėje, gyvenamajam name, ten tokios paradinės durys, ta nuoma kainavo 1300 litų, atsimenu tik tai. Ir tai man atrodė labai dideli pinigai. Tai ta prasme ir pamažu kažkaip mes plėtėmės, darėm tą antrą biurą ir taip toliau. Ir žodžiu, augti aš visiems rekomenduoju tikrai tik tai pamažu. Nes tai yra baisu, kai žmonės nori iš karto ir daug. Ir ypatingai, kai pasidaro tokius verslo planus. Aš dabar tokį klausimą, kol tu pailsėsi, bandysiu vienu zuikiu du šūvius sušauti ir... Vienu šūviu du zuikius. Įsivaizduoju, kad mes esam Prancūzijoje. Mes esam Prancūzijoje, tu nepažįsti manęs, aš nepažįstu tavęs. Čia yra viešbuty pusryčių stalas. Sakysiu, hello stranger. Ne. Tu nenori šiandien šnekėti. Gerai. Ir čia, kur yra vanduo, čia yra džemukai.
Nu, Nutella ir šitie. Nu, kur būna, žinai, ant croissant. No. Dabar aš jau pavalgęs. Remigiau, ką ten darai? Ai, supratau. Tipo... Nepavyko man parodyti savo schemas. Aš taip vagiu džemukus. Ką tu galvoji apie džemukų vagimą ir apskritai? O, aš dabar pasakysiu, kad tu irgi kaip užkalnis, nes sakau, užkalnis yra pirmasis žmogus prieš savaitę, kuris man per 5 metus, žinot, kas tai, kad man, kokie tavo mėgstamiausia aplankyti šalis, kiek tu šalių pamatėjai, kur tu esi toliausiai nukeliavęs, kas tau paliko didžiausią įspūdį. Nu, žinoma, toks tėvo būna klausimas. Kaip jis man atvykę kelionę? Visi klausia manęs visiškų nesąmonių. Nu, tokių, va, tu manęs dabar irgi paklausi, tokios nesąmonės. Aš labai gerbiu klausimus. Bet, nu, kaip nesąmonė? Jo, dėl to, kas atsibodo. Daug kas jau girdėjot, ar ne? Kaip iki keliauti, kaip ten atsirado tas makalius, va vėl papasakojau 1000 kartų. Dar gerai, kad nepaprašėt susikrauti lagaminą talpiai, kaip reikia. Tai, jo, tai aš nieko tau nepasakyčiau ir net neprašyčiau, kad tu nukreipinėtų mano dėmesį. Nes aš irgi taip darau, nes man labai patinka Nutella. Aš Nutellos to džemukus vienkartinius irgi vagiau, nesenai čia iškelto. Stokholme buvau. Viskas tvarkoj. O vadinasi, moki taupiai keliauti. O kitas dalykas, mano supranti savigarba neleistų pasakyti tau ir parodyti nes tu už manęs esi didesnis, aukštesnis ir stipresnis. Aš nemokėčiau tau duoti atgal. Čia nesavigarba, čia baimė jau yra. Ne, supranti, ir šiaip aš turbūt pasikėlęs esu tik, aš dabar čia žeminčiau prieš tavęs, bet ir sakysiu, kad pamačiau, kaip tu čia kažką pavagi. Man tu esi nesvarbus. Šiandien bus blogas vakaras. O tai plojantis keleiviai, pavyzdžiui, nusileido. Jo, plojantis keleiviai labai juokinga. Žiauriai juokinga. Labai juokinga. Ką dar apie tai pasakyti? Ko jūs dar norite? Labai juokinga, žiauriai juokinga. Bet žinokit, aš jums galiu pasakyti, kad visi lietuviai taip sako, ha. Durneliai lietuviai ploja, čia lik gyvi likę ten po to skrydžio. Tikėkit jūs, kaip ten sako, tikėk tu manęs. Britai ploja dar stipriau. Italai reikia klykia. Žinokit, ta prasme, ten jie, čiau, italiano, ten pradeda ten šnekėtis, ten, žodžiu, džiaugiasi. Žinot, dėl ko? Dėl to, kad jie turbūt pajaučia atostogų jausmą, kažkokį tai kažką, jie ploja. Aš anksčiau juokdavausi iš tokių. Paskui vieną kartą netyčia paplojau. Bet čia yra kažkoks Nusileidom Seišelės, aš pamačiau rojų už langų. Kai kam turbūt rojus už langų yra Londoną pamatyti. Ar ten, nežinau, galbūt tai yra naujo gyvenimo pradžia. Ir jis paploja savo, paploja savo atostogų pradžiai, kad įsiteiktų geriau. Wow, viskas, aš atskridau, atkėdėjau tą skrydį, mano atostogos jau prasideda. Ir viskas, dabar nebesijokiu iš tų žmonių, nes ką žinau, galbūt dabar atskridęs į Filipinus, aš taip pat paplosiu, kad pagaliau mano atostogos po 5 metų prasidėjo. Va. Bet nėra kažkokio kelionė etiketo, kur tu, pavyzdžiui, negali plot nusileidus lėktuvinių. Pavyzdžiui, mes prie stalo susėdę nepradedam, pamaldos, žinai, tipo... Ne. Davai. Ne, tikrai nėra. Arba po himno. Nu, tik tai apie jūs kiti žmonės gali taip ne kažką pagalvoti, bet ar jums rūpi kitų žmonių nuomonė? Man jau senai neberūpi. Bet jeigu rūpi, tai aišku, tada jau susigėskit čia, nebeplokit arba plokit tam pasislėpę ir kažką ploja. Tai tiek, nežinau. Tai aš iškart pereinu prie to antro zuikio, tai yra apie kultūrą apskritai, kaip tu galvoji, ar yra svarbiau versle, žinot, verslo modelius, kurių tu sakai ne visus žinai. Kas čia pas tavo London? Jo, aš specialiai užsidėjau. Kalifornija. Bet tu turbūt pirkai Kalifornijai, nes aš tai... Ne, aš pirkau Dubajų. Pirkau Dubajų, jo. Nu jo, tai... Džinsus pirkau Fuerteventuroj, nes ten yra irgi pull&bearas. Ir čia džinsai kainuoja 109 litus, ten kainuoja 50 litų, nes ten be muitė zona, ten viską, žinai, išbėgiau. O Kokios spalvos? Baltos. Nes kai balti apatiniai, tai, pavyzdžiui, ir įdegęs esi, tai tada rudesnis atrodai. Nors jeigu ir baltas, pavyzdžiui, dabar esu prieš tos gas. Bet labiau įdegęs atrodau, jeigu matosi paloskė apatinių baltų. Čia kelionių patarimas.
Jeigu turėsit, pavyzdžiui, maudimuką ten merginos, tai pirkit baltą, nes paskui įdegsit, nors ir nelabai įdegsit, arba šiaip bus raudonas, nes jeigu šiaip baltos kaip sūris būna ir įdegat raudonai, tai baltą maudimuką užsidėkit, atrodys trūdos. Geras. Ko klausai manęs? Tiksiu ir šitas atsakymas, bet mano klausimas buvo apie kultūrą apskritai. Tu sakai, kad tu, pavyzdžiui, nežinai verslo modelių. Tai kas tau svarbiau būtų? Ar versle sužinoti tos modelius, ar, pavyzdžiui, išmokti, kaip reikia vaikščioti? Pavyzdžiui, žinai, ateini į susitikimą ir tu negalvoji, ką tu pasakysi ar pasiūlysi klientui, bet tu mokai susidaryti įspūdį. Jo, pavyzdžiui, kad, žinai, kad ne tai. Jo, tai yra pats baisiausias dalykas. Jo, vat, ir dabar, žinai, yra labai madinga visų šitų dalykų mokytis. Taip. Ypač, tai ką tu apie juos galvoji? Tai yra labai baisus dalykas. Per susitikimus, jo, žinokit, tarpsme, įsivaizduokit, sakau, man buvo 18 metų, aš užaugau Krasnūkų. Ir mane verslo, man puslapis pradėjo populiarėti, ten po 1002, ten 1000 lankytojų ir taip toliau. Ir aš atėjau į verslo susitikimą. Ir aš net nežinau, kaip elgtis, ta prasme, jis man padavė savo vizitinę, suprantat. Tai aš net nepasižiūrėjęs, pasiėmiau ir įsidėjau savo, man reikia vizitinės nei ką. Ir įkišau dašį. Ir paskui tai sužinojau, kad kai mano kolega dar šalia buvo, jis sako, pasiimi vizitinę, pasižiūri, nors tau visiškai neįdomu. Kas ten parašyta, tu žinai tą žmogų. Ir žinai, ko tu čia atėjai, čia CEO and founder, radai, įkūrėjas. Okei, čia iš 2 pusės įspausdinai vizitinę. Gerai, ačiū įsidėsiu, duosiu dar tau savo. Ir tada duodi dar savo ten vizitinę. Jis tu dar čia fotkai savo įdėjai. Oi, koks tu čia įdegęs, labai gražiai vizitinė, kur čia dareisi. Suprantat, man kažkaip taip nežinau, man taip atrodo vis tik, gerai, su vizitinėm išmokau. Čia nemokėjau, pakvietė mane į verslo pietus, kažkiam prabangiam restorane, dabar jau nebėra, bankrutavo, neskanus maistas ten buvo. Ateinu ir ten buvo, žinot, kiek ten tų įrankių buvo, 3 tada buvo, jo, iš šonų. Tai gerai, kad paskui mane kolegijų išmokė, nes buvo maitinimo organizavimas, tada išmoko, kad reikia iš šonų reikia imti įrankius, nes iš pradžių būna sriuba, tai va, sriubai, kam tas peilis buvo, nesupratau. Žodžiu, bet sriuba ir šaukštas ir peilis, tada paėmė, sudėti ten tą, viskas to nuneša, tada kiti yra ten karšti, užkandis kažkoks, dar kažkas, tai tada karštas patiekos, dar desertas, žodžiu, gali būti 4-5 ir toliau. Ką aš žinau, sėdžiu, šitas didžiausias, gerai, šitą didžiausią šakutę. Suprantat? Tai aš tiesiog norėjau apie save papasakoti, aš neėjau, nemokiausi, kaip ten reikėtų. Arba, pavyzdžiui, ten būna irgi pas mane tokie ateina, pavyzdžiui, dabar pas mane į susitikimus pasiūlyti bendradarbiavimą. Tarkim, štai mes atsidaręs esam nauja įmonė, čia mes norim su jumis bendradarbiauti, va čia kelionių agentūra, ateina čia su kostiumais. Nors žinau, kad kelionių agentūroje nieks nei su kostiumais nevaikšto nei ką, va čia aš tik tai va dabar švarką užsidėjau tik mašinai, dėl to, kad, šiaip, tai su megztiniais būna. Suprantat, ateina jisai, sveiki, labai malonu. Galvoju, gerai, tu pažemintas balsas, atsisėda, taip sėdi, tada ištarė kažkokį itališkos kavos pavadinimą, kokią man latte macchiato, ten viešose. Sako, skaičiau knygą, kad reikia susidaryti įspūdį pirmą gerą, tapsmetę. Ir jis bando sudaryti tą įspūdį, man tai taip baisu, jo rankos dreba, jisai bijo kažką. Aš skaičiau vienoje knygoje, žinot, toks ir toks yra pasakęs. Ne vėliau, nei taip jis yra pasakęs, bet toks ir toks yra taip pasakęs. Lenk medį, kol jaunas. Geras, apsiskaitęs jūs esat, tikrai man labai jau bus įdomu su jumis bendradarbiauti. Nevelnio, man yra įdomu bendradarbiauti, jeigu tu turi gerą produktą, jeigu tu jį moki gerai pateikti ir visa kita. Tai tas yra svarbu. Ir yra visokie mokymai, ten būna, kaip ten tinkamai pasiruošti ar ne, ten susitikimų ir panašiai. Nežinau, iš tikrųjų, reikia galvą ant pečių ir mokėti savo idėją pateikti ir viskas, bet nereikia ten kaip įspūdį apie susidaryti ir taip toliau. Man tai yra kažkas tai baisaus. Ir dabar, pavyzdžiui, pas mane buvo atėjusi viena moteris į darbo pokalbį, tai aš labai džiaugiuosi, kad neatėjo paprastai atidėstė. Aš dirbau ten ir ten, bankrutavo ten, tai, žodžiu, va taip ir tai buvo, man tas patiko, tas nepatiko, tą galiu padaryti, to negaliu padaryti, pažiūrėjau, o tai būna ateina į darbo pokalbį. Viską galiu. Itališkai pas jūs reikia. Išmoksiu itališkai. Ir rusiškai, ne, rusiškai.
Tai paruski čiučiut. Ir pradeda suprantat, ir sėtis, galėčiau. Jo, galėčiau, jeigu reikėtų, galėčiau tą padaryti. O pasirodo, priimi darbas nė velnio negali. Tai kam tu po galais žadi, nes paskui tu negausi rekomendacijos, aš tave išmesiu iš darbo, tu nueisi kitur, į kitą agentūrą ir man paskambinti ir paklaus apie tave, ar tu fainas ar ne. Tai spėkit, ką aš pasakysiu. Ne, tu nesi fainas, tu sakyk atvirai, toks, koks tu esi, nesudarinėk savo netikro įspūdžio. Va. Ir pasakyk, jeigu tu ruošiesi ir netrukus pastok. Uždrausta tai yra, bet tai labiausiai nervina. Nu? Yra tarp lietuvių tokie du labiausiai paplitę dalyviai, kurios kalba apie sėkmingus žmonės. Tai yra, jeigu turi pinigų, tai atsigavęs, jeigu žinomas, tai prasimušęs ar kažkaip, prasimušęs, tai yra atsigavęs ir prasimušęs. Žinok, nežinau, ar tu esi pastebėjęs, bet visi šitą klausia. Visada. Jeigu pamato, kad kažkas kažką daugiau daro, tai kaip tu atsigavai arba kaip tu prasimušiai. Ja, manęs prasimušiai, vamas. Tai jeigu savo, kad tu prasimušiai ir, tarkim, tu esi prasimušęs. Tu levakas. Levakas. Kodėl levakas? Ne, aš maniau, kad tu taip pasakyti. Ne, aš taip nenorėjau pasakyti. Aš norėjau pasakyti tai, kad visi labai svajoja prasimušti. Ir tu, kaip prasimušęs, gali pasakyti, ar tikrai apie tai reikia galvoti. Ta prasme, ar tas prasimušimas ir vieša erdvė tikrai yra vertė. Ar geriau galvoti apie kažką nuo produktų. Vaizdu, kad dabar biškai susimaščiau, kad trukčia akis man pradėjo, nelabai supratau klausimą. Kokia įdomiausia kelionė? Ta prasme, apie ką? Apie prasimušimą ir apie... Jo, tu esi prasimušęs, ar ne? Tai yra tave mato ir taip toliau, tu dirbai telikai ir taip toliau. Labai daug žmonių svajoja apie toj gyvenimą kaip tavo. Tai jie svajoja apie viešumą. Kaip tu manai, ar to viešumo reikia siekti? Tai nesvajokit apie viešumą. Va to ar norėjau. Jo, turbūt šitą norėčiau. Jo, galiu pasakyti šitą, bet aišku, jeigu pradėčiau pasakyti, Šakirės iš tikrųjų nori būti žvaigždė ir panašiai. Jo, žiūrėkit, būčiau turėjęs prezentaciją, parodyčiau, leidžiu savo žurnalą. Turėjau savo laidą, turiu knygą savo ir ten visur mano nuotrauka ant viršelio, suprantat? Ir visi, čia savimila, ten dar kažkas tai. Bet aš visiems atsakau, ta prasme, kad aš iš to darausi verslą. Ir kalbant apie tokį prasimušimą, tai aš jau prieš tai ir kalbėjau ir sakiau, kad aš nerekomenduočiau tokio prasimušimo, nes tai yra kažkas žiauraus, žinokit. Tai yra kažkokia, tai nesuprantu, mėsmalė, tarsi, kurią tu čia patenki ir tave mala, iš jūsų pusių tave bando supjaustyti gabalais ir suprantat, ir tarsi, jeigu tu būtum tylus toksai verslininkas, darai, čia tau, čia pamažu, čia savo tyliai ir pasidarai, ne? Juk jūs daugelio net ir verslų net nežinote, kas jo yra įkūrėjai, kas yra savininkai, kas yra vadovai, kas už viso to slepiasi. O tai pas mane tai visi žino. Aš esu įkūrėjas, aš esu savininkas, už manęs slepiasi aš. Ir aš visur einu, lendu ir taip toliau. Kiek jis gali lįsti tą teliką. Jeigu nori pas mane atvažiuoti pafilmuoti kriauklę ir tualetą, tai prašom atvažiuokit ir filmuokit. Manau, kad tik tai geriau, dar pasakysiu, kad ir kelionės pardavinėjau. Be tualetų ir kriauklių šveitimo. Suprantat, ta prasme, aš naudojuosi tuo dabar. Ir aš iš to išgyvenu. Mane kviečia į konferencijas, pasakoti savo sėkmės istoriją, pasakoti, motyvuoti žmonės ar ne, kažkaip tai veikti ir panašiai. Aš šitai investavau be galo daug laiko, mokydamasis, bandydamas nugalėti baimę, kalbėti viešai, bandydamas nugalėti scenos baimę. Aš labai daug turėjau nervintis, nemiegot naktimis, nes štai man rytoj reikės važiuoti į Kauną ir snekėti tenai Romuvos kino teatre, štai man ten ir ten reikės važiuoti, o jau čia kada mano autobusas, kaip čia man čia pasakyti, kaip čia mane susimaltų, jeigu manęs dar paklaus kokio nors durno klausimo, kaip čia man tada. Aš pasimesdavau, suprantat, būdavo labai baisu, mano pirmi pristatymai buvo tiesiog kažkas tai kraupaus. Ir aš mokiausi, aš investavau labai daug laiko ir aš dabar pamažu noriu atsigriebti piniginę prasme savo investiciją. Ir investicija turi būti nebūtinai jūsų pinigai. Investicija gali būti jūsų laikas. Kaip aš vis laiką sakau, aš neinvestavau nei vieno lito. Iki šiol neinvestavau nei vieno lito
Nes viską, ką aš uždirbdavau, tą išleisdavau ir taip toliau, tai nėra investicija, tai yra iš uždarbio tiesiog dar kažkaip savęs ne savęs, o tiesiog verslo, ten nupirkti kėdžių, nupirkti ten to, ten ir ten padaryti. Bet aš neišleidau nei vieno lito reklamai. Iki šiol. Tik tai praradau daug draugų. Pamiršau apie savo klasiokus. Pamiršau apie darbo dieną, kur nors išeiti vakarė ir susitikti. Aš vos atradau laiko atvažiuoti čia po darbo. Nes aš dabar grįžęs, važiuosiu į darbą. Arba į namus pavalgyti ir iš tenai dirbsiu vėl. Labai, skaudžiausia yra, kad praradau labai daug draugų. Praradau labai ryšį didelį su gimenimis ir artimaisiais. Nes aš tiesiog mano gyvenimas, mano žmona, mano antroji pusė, mano vaikas yra Makalius. Mano kūdikis, kurį aš auginu ir kurį aš rūpinuosi ir rūpinsiuosi. Ir esu vienų verslininkų pasiklausęs. Vieno verslininko pasiklausęs. Sakau, tau gerai, tau jau 40 tuoj, galvoju, taip sakau, tai tu jau čia gali atsipūtęs, čia sakau visą kitą. Aš sakau, aš tai laukiu, bet čia mano verslas taip pamažu čia įsivažiuos, kokie 2-3 metai, čia visą kitą. Ir jau tada darbuotojai dirbs, o aš sėdėsiu. Ir ten rinksiuosi tuos milijonus ir čia mėtysiu kambarį pinigus milijoną. Dabar tiesa eurai, tai 3 kartus jų mažiau bus tų kupiūrų. Bet jis man pasakė, tu sako, įsivaizduoji, sako, man yra 40 metų. Ir sako, aš iki šiol neturėjau normalių atostogų. Tai man tie žodžiai labai įstrigo. Ir aš bandau jam įrodyti, kad tas normalias atostogas galima turėti. Bet neišeina, žinokit, jau 5 metus to įrodyti. Tai tiesiog tu atiduodi visą save ir visą save atiduodi ir tu paaukoji ir tu prarandi daug ko. Ypatingai, jeigu tu nori visą tai viešumu pasiekti, tai plius dar tu gauni visokiausių apkalbų, netgi tavo draugai komentuoja internete, nes vis tiek aš pasiskaitau tos komentarus, kai būna žaisė, sako, čia neskaitau aš tų komentarų, man čia neįdomu nei ką, pats matau, kaip jie paskui atsidaro ir žiūrėk, jau komentarų, žiūrėk, 315 komentarų. Gerai, aš kiaunė, aš ten tokia ir tokia. Mano vyra, aš papus įsistačius, gerai, sako, tikrinė apie save. Ir tuose komentaruose tu atrandi tokių dalykų, apie kuriuos žinau tik tai tavo draugai. Ir atrandi tokių blogų, tokių dalykų, tokių neįgimų, kurių tu nenori, kad žinotų kiti, ar ne? Tarkim, ten, nežinau, mažas išlepintas vaikelis, čia ten jo tėvai išsiskyrė, dėl to jis ir išlepęs. Kam pagalais tai rašyti, sakyti, ir tu žinai, kad tai padarė tikrai tavo pažįstamas. Ir tu pradedi nepasitikėti absoliučiai nieko. Ir iki šiol aš turbūt turiu gal 2 draugus, su kuriais tik tai bendrauju. Ir kokių 12 žmonių kompanijų, su kuriais mes susitinkam savaitgaliais ir einam kažkur ir panašiai. Bet jeigu mane kas nors kviečia į svečius, ateik čia pas mus čia vakare, ten dar kažką, ne, aš neinu. Nes man tiesiog yra nejauku, nes aš galvoju, kad čia tarp jų slepiasi būtent tie, kurie ant manęs šitaip internete varo. Ir žinokit, iš tikrųjų, tas iš šono galbūt atrodo labai juokinga ir linksma, bet pavyzdžiui, kai jums taip nutiks, ar ne, jeigu jums taip nutiks, kad jūs apie save skaitysit internete komentarus, jūs pamatysit, kiek jūsų draugų taip pakomentuos, kad jūs žado neteksit. Ir tai yra kažkas baisaus. Tai va, turbūt čia ta tokia blogoji pusė, bet šiaip viskas yra rojus, žinokit, ateini į batų parduotuvę, gauni nuolaidą. Kasininkė palinkė geros kelionės. Kaimynai, kai su lagaminu, sako, tai kur dabar, sako, Makaliau trauksi. Biškai per garsiai praeitą savaitgalį buvau muziką paleidęs, nes pas mane draugų atėjo. Neatsimenu, ką aš ten švenčiau. Teisės kartais laikiau. Žodžiu, atėjo iš 8 aukšto kaimynai pas mane. Čia nėra vaikų, o aš labai vis tik girdžiu, kaip jie garsiai mylisi, suprantate, viršui, ta prasme, bet tikrai žiauriai garsiai, nes daužus į sieną lovą. Ir aš nežinau, kad tas namas toks kaip popierinė dėžutė, kai aš tikraušiau. Aš biškai garsiau tą muziką paleidau ir netlėkė pas mane. Aš taip norėjau, jos veidą pamatyti, iš tikrųjų, kas yra tokia, kuri taip rėkia. Ir dar noriu pamatyti tą vyrą, kuris pačioj pabaigoje kriokė labai taip garsiai. Va, čia ne į temą buvo, atsiprašau, čia buvo neaktualu, bet aš pasigodžiau jums. Ir jinai ateina pas mane, aš atidarinėjau duris, 2 kaimynės, o kitai iš apačios jau atbėga, jos draugė susiskambino ir atbėga pas mane. Aš atidarau duris ir taip kažkaip, jos taip žiūrėjau, labą dieną, čia pas jūs, pasižiūrėjo mane. Ir viena iš 7 aukštų sako, ne, tai viskas gerai.
Aš, sako, per jūs keliavau. Wow, sakau, super, sakau, tai dėl kelionės tai pasikast orkestre. Mes galvom, kur čia muzika, taip garsiai. Ateina į vidų pas mus, sako, nu tikrai ne pas jūs. Ne, sako, tikrai ne. Iš 8 aukštą irgi sako, vakit, aš nubėgsiu pasižiūrėsiu, sako, į 8 aukštą. Sako, ar vis dar groja ar ne? Muzika kaip grojo, taip liko groti. Ir jis sako, ne, nesigirdi. Nu, sako, tai sėkmės. Ir išėjo. Tai va, kartais tai yra visai naudinga. O kviečia už pinigus paskristi, pavyzdžiui, kažkur? Taip. Kaip užkalnių už pinigus kviečia pavalgyti turbūt? Mane už pinigus kviečia pakalbėti. Aš atsisėdu ir kalbu, va, taip kaip jums kalbu. Tai aš dabar nekalbu už pinigus. Bet mane dėl to, kad tiesiog, ta prasme, bet kai būna tai komercinis renginys, ar jūs mokėjot pinigus už įėjimą? Ne? Nu tai va, tai tada gerai. Bet žinokit, vieną kartą buvo, suprantat, taip, aš nemoku stengiuosi, aš mielai ateinu. Bet žinokit, yra tokie renginiai, organizatoriai, kad ten irgi ten kažkokias verslumo, ten ugdymo, ten jauniai verslininkai, verslas veža ir taip toliau ateini. Nu ir aišku, jie to moka už tai pinigus. Bet yra tokių, kurie apsimeta, kad yra geranoriška idėja, ES projektas, ten bla bla bla, žinau, kaip jie tos ES projektus daro ir kiek pinigų už to pasidaro. Ir aš sakau, tas mano ten laikas darbo kainuoja, nes per tą darbo laiką aš galėčiau milijoną gauti, ta prasme galbūt laimėti loterijų, trindamas bilietukus. Tai man irgi reikia kažkokio tai uždarbio, kad man atsipirtų tas darbo laikas. Tai va, ir jie sako, ne, čia baikit, taigi čia, baikit, čia mes mažą biudžetą turim, negalim, nu gerai galvoju, čia gera labai idėja, ten čia bus ir neįgalių, sakau, gerai, šventa idėja, aš ateisiu, papasakosiu, ateinu. Ir paskui sužinau, kad žmonės už tai pinigus mokėjo, įsivaizduoja, ten ir po 75 litus, ar ten dar po kažkiek tai. Aišku, ne vieno manęs turėjo ten pasižiūrėti, ten daug buvo tų pranešėjų. Bet tiek susirinko keli šimtai žmonių. Tai aš susinervinau, sakau, aš tikrai nelipsiu ant scenos, ta prasme, jūs mane apgavot, ta prasme, jūs rinkot už tai pinigus. Įsivaizduojat, va tokių baisių dalykų būna. Taip, aš dabar tada į temą šnekant, į klausimą atsakant. Dažniausiai keliauju nemokamai. Turiu turbūt jau kažkokį tai ten, tasme, turiu ar partnerius, ten verslą ir panašiai, ar šiaip ten įvairios aviakompanijos ir taip toliau, tarkim, jos žino mane ir jos kviečiasi mane keliauti nemokamai. Taip, jos apmoka mano keliones nuo A iki Z, apmoka mano viską, kruizus, Filipinus, tarkim, dabar kur skrisiu. Verslo klase. Tai suprantat, su Rainieru? Ne. Su Rainieru iki pat Filipinų, bet girdėjau labai dažnai krenta. Jeigu pigių skrydžių bendrovė, tai labai dažnai krenta lėktuvai, nes kuo pigesnis skrydis, to didesnė tikimybė, kad nukris lėktuvas. Taip. Čia mitas toksai galiu pasakyti, čia iš tikrųjų tikra tiesa, žmonės. Per kiek laiko tu atsikratyva, tu buvo mitų, nes aš suprantu, kad buvo. Jo, iš tikrųjų aš turbūt pirmasis, aš tikrai ne pirmasis sužinojau apie pigias keliones, ir tikrai ne pirmasis sužinojau, kad jos egzistuoja. Kai manęs komentatoriai pyksta, aš jau senai žinojau, dar jisai mažvaikis buvo, čia lakstė krasnukoje, aš jau žinojau, kad čia galima pigiai keliauti ir keliavau už jį pigiau ir panašiai. Tai gerai, tu žinojai, bet kodėl apie tai nepasakei garsiai. Aš apie tai pasakiau garsiai ir aš už to pasidariau verslą, suprantat? Tasme, tiesiog agentūros apie tai nenorėjo kalbėti, dėl to, kad iš pigių kelionių uždirbti neįmanoma. Įmanoma, bet reikia labai daug dirbti tam, kad užsidirbtum. Reikia didelį kiekį turėti klientų, kad tu galėtum užsidirbti, nes reikia dirbti iš kiekio. Nes jeigu tu perki brangią kelionę, tai jiems pakanka per dieną parduoti vieną kelionę ir jie gyvena savo. Mums reikia per dieną parduoti kokių 50 kelionių. Tai va. Tai va čia taip. Koks buvo klausimas? Aš perėsiu prie kitą atsimnį, kai mes darėm pradžioje šitą pratimą. Ai, dabar pabandom, ne? Gal šilčiau bus? Nu, gerai. Žodžiu, tu kalbėdamas labai dažnai sakai, kad reikia daug dirbti. Bet yra žmonių, kurie sako, aš galbūt dirbsiu mažiau, bet aš tikėsiu. Žinai, aš tikėsiu, viskas bus gerai. Ar tu turi kažkokių, nežinau, maldų prieš skrisdamas, darbe kažkokių, nežinau, ritualų, kurie neturi racionalaus paaiškinimo? Ne, tikrai neturiu. O jie, tu baikit, mano daugelis poelgių neturi racionalaus paaiškinimo, bet jie yra sėkmingi. Nu, sakau, ten, nežinau, sugalvojau išleisti knygą ir per ten kažkiek, tai numeris 3 pardavimas, aš sirgdamas parašiau ją per 2 savaitės, sudėjau tiesiog patarimus. Tai mano poelgis atidaryti pigių kelionių agentūrą yra mano dėstytojams yra kažkas tai nesuvokiamo. Nes man vis laiką dėstytojai kalė į galvą, kad atidaryti, sako vaikai, atidaryti kelionių agentūrą šiuo metu, tai buvo
10-11 metai berods. Sako, man dar vadybos dėstytojas pasakė. Sako, pats baisiausias dalykas, ką jūs galite padaryti baigę kolegiją, tai atidaryti agentūrą. Nu, sėdžiu, aš dar buvau net nepabaigęs kolegijos, bet aš jau tuo metu kaip tik atidarinėjau tą agentūrą. Sakau, tai dėstytojau. Kodėl? Sako, nes. Sako, tų agentūrų yra, negražiai pasakysiu, kaip prišikta. Ant kiekvieno kampo, žinokit, pavyzdžiui, dabar centre, Gedimino prospekte, jeigu varysit, nevarysit, čia labai toli. Žodžiu, kad nors važiuosit Gedimino prospekte, Lukiškių ir Gedimino sankryža, kur yra Gėlių turgelis priešais Lukiškių stotelę. Tai ten yra 2 agentūros, 3 agentūros viena šalia kitos. Vienam name yra 2, vienos durys yra šalia manęs. Irgi mėlynas žydras logotipas, mano irgi, ir baltom su baltom raidėm. Ir mano irgi visiškai šalia, ten 20 cm tarpas, mano iškaba, Makalius LT kelionių ekspertai. Ir suprantat, jų yra tikrai labai daug. Ir aš taip galvoju, tikrai ne. Jeigu tu būsi kitoks, tu tikrai būsi sėkmingas. Ir iš tikrųjų, dabar aš jums irgi galiu pasakyti tą patį. Durniausias dalykas, kokius galite padaryti, tai po šitos mano paskaitos atidaryti kelionių agentūrą. Viduje tai iš tikrųjų aš turiu mintį, kad netaptumėt mano konkurentais, nes labai daug savo verslo idėjų jums pasakau. Realybėje, iš tikrųjų taip. Jeigu jūs nebūsit kažkokie tai išskirtiniai, tai tikrai savo versle, savo sferoje ir panašiai, tai jums ir nepasiseks. Galbūt ir pasiseks, bet jūs dalinsitės tiesiog tą pyrago gabalą, kurį dalinasi visi, jūs dalinsitės irgi ir turėsit mažai. Atsiriekėt tą pyrago gabalą ir kitiems liks dar mažiau. Aš atsiriekiau tą pyragą, aš pradėjau savo pyragą valgyti. Išsikepiau savo pyragą, pigios kelionės. Aš išsikepiau jį ir dabar jį bando kažkas suvalgyti kiti, nes jie suprato, kad wow, taigi čia, čia Makalius kažkada tai vienoje laidoje pasakė, kad jūs yra milijonierius. Tai ir man reikia atsidaryti. Ir po tos laidos atsidarė 3 naujos agentūros, pigių kelionių ekspertai LT, Makaulius ten LT, ten ir taip toliau ten. Tadas, kelionių ekspertų Tadas LT, ten susigalvojo, iš kur jam kilo jo pseudonimas Tadas, nes tai yra jo vardas Tadas, žodžiu. Bet suprantat, iš tikrųjų, ir tada supratau, kad reikia visą laiką būti visą galvą aukščiau, nes aš labai pykau. Po galais, konkurentai, jūs, ta prasme, atsidarė, tai Jėzau, buvo visokie, baisių, ta prasme, buvo tokių konkurentų, kurie, ta prasme, net veiksmais bandė mus sužlugdyti, ta prasme, tarkim, toksai Happy Fly, kuris bankrutavo. Jie atsidarė tiesiai priešais mus kitoj pusėje gatvės, šiaurės miestelėje, ten agentūrų nėra. Ten yra, ta prasme, buvo mes ir priešais Happy Fly. Ir įsivaizduojat, kaip jie, nėra jų įkūrėjų. Įsivaizduojat, jie ką darydavo, mes sakydavom adresą ir žmonės, ten jie kažkaip nebuvo įsivadinę, kad ten Happy Fly, kažkas tokio, jie didelėm raidėm kelionių agentūra. Ir žmonės ateidavo pas juos bilietus atsiimti mūsų, arba susimokėti už juos, arba kelionės, konsultacijos ir taip toliau. Ir kai pas žmonės ateidavo ir pas juos ateidavo, sveiki, o kodėl čia Makaliaus nematyt? Tai sakydavo, arba išėjęs, arba čia nėra, ar čia pas Makalių pataikėm? Taip, prašom, kokiu klausimu. Suprantat? Va taip pabaisiai darydavo. Tai labai pikau visą kitą, bet paskui aš supratau, kad reikia būti visą galvą aukščiau už kitus visus konkurentus, kurie iki dabar nusižiūrėjo mano absoliučiai viską. Yra vieni konkurentai, kurie nusižiūrėjo, Jėzų, jie net taip ir vadinasi, žinau. Net nesakysiu pavadinimą, kad neitumėt ir nekeltumėt ten jų lankomumą. Visą puslapį nukopijavę, tik tai truputį vietomis meniu sukeitę, nes taip pagalvoja, kad tai jau nebesiskaitys kopija, iš tikrųjų tai nebesiskaito kopija. Jie truputį viską sukeitė, žodžiu, ten visos skiltys tokios pačios, visi partneriai verslo tokie patys, kam galvot naujų, ieškot naujų, jeigu tu, žinai, kaip čia ką ir viskas eini. Straipsniai, pas mus pasirodo pasiūlymas skrydžiai į Paryžių už 200 litų ir po 11 arba 12 minučių pas juos pasirodo skrydžiai į Paryžių ir 3 litais pigiau ir taip toliau. Tas labai daug. Tada vienas žmogus irgi bandė, jisai visur save fotkinosi, aš siunčiu jums linkėjimus iš ten ir ten, čia aš esu keliautas, pigių kelionių ekspertas, rašydavo savo straipsnius, patarimus, su klaidom, Jėzau, buvo gėda net skaityti juos, bet tas jisai, matot, kopijavo. Ir ačiū Dievui, jam nepasisekė. Ta prasme, tiesiog aš nenuleidau rankų, aš stengiausi būti aukščiau už jį visame kame. Ir dabar tų konkurentų mes priskaičiavom nesenai, prieš pusę metų mes skaičiavom,
Apie 16 yra, iš kurių 9 puslapiai yra beveik identiški su mūsų. Pasiūlymai, idėjos, ta prasme, anksčiau nebuvo ne vieno, bet dabar atsirado jų, nu sakau, irgi va, kaip prikakota. Va, tai ir čia nebaigiau minties ir man būdavo labai baisu ir sakau, ir man paskui žmonės sakyti atina ir sako, ko tu sako pergyveni, konkurencija yra toks nerealus dalykas, nes tu, sako, jau matau, sako, jau biškis skraidai padebesiais, tu sustoji čia veikti, nes tau ir taip, ta prasme, jau čia sekasi, visa kita, čia žmonės tam domisi, čia jie perka keliones ir man sako, bet tu nebekuri, sako, nieko naujo ir tada supratau tikrai, laikas leistis ant žemės ir aš nusileidau ant žemės. Ir aš tada pradėjau kurti kažką tai naujo, galvoti kažką tai naujo, aš nustojau keliauti, sustabdžiau ir taip toliau. Va. Kitas dalykas, turbūt jūs galvojat, kad kelionės niekada neatsibosta, bet jos atsibosta. Ir baisiausias dalykas, kai jūsų pomėgis, kuris, tarkim, tampa verslu, kai jūsų pomėgis nebebūtų jūsų pomėgis. Tiesiog vien dienais atsikeliat. Man buvo taip vieną dieną prieš 2 metus, aš atsikėliau, tuo metu mes filmavom laidą ir mes antradienį įskrisdavom, ketvirtadienį grįždavom, penktadienį čia su draugais sutinku, šeštadienį įskrendu, antradienį vėl grįžtu, perskrendu daiktus, vėl skrendu ir taip toliau, aš atsikėliau vieną rytą ir supratau, aš nebenoriu keliauti, aš nebenoriu nieko, aš nebenoriu tų lėktuvų, aš nebenoriu pažinimo, man atsibodo ta Roma, Paryžius, Londonas, viskas man atsibodo. Ir tada buvo labai negerai. Dėl to, kad man nebeteikė malonumo kelionės. Tada aš pasakiau stop, sustojau, niekur nevažiavau, turbūt kokius pusę metų. Galvojau, ko aš noriu iš gyvenimo, laukiau, kol man kelionių ateis noras vėl, dar kartą, kol aš pajusiu malonumą, laukti ir panašiai. Ir prieš savaitę manęs vienas žurnalo panelė fotografas, jis mane pasigavo ten vienam renginį, ir sako, nežinau, ar girdėjote apie Happy People, kažkaip yra Facebook'e Happy 365, apie žmonės, kurios nufotkina tiesiog ir paklausia, kodėl tu esi laimingas. Ir jis nufotkino mane ir jisai sako, papasako, kodėl tu esi laimingas, tik sako, jau užkniso man tie atsakymai, kad kas tau teikia laimę, ta prasme. Kad laimę tau teikia kelionės, sako, mane užkniso, sako, nes ir kitiems žmonėms teikia laimę kelionės ir atostogos. Papasako kažką kitą. Ir aš supratau, aš sakau, aš net ir nebūčiau pasakęs, kad aš esu laimingas dėl to, kad keliauju ir kad laimė man teikia kelionės. Aš pasakiau, kad aš esu laimingas dėl to, kad aš turiu ko laukti. Aš jaučiu malonumą kažko tai laukdamas. Aš nusipirkau štai dabar kelionę, susiplanavau savo kelionę į Filipinus prieš mėnesį. Ir aš tą mėnesį sėdėjau ir laukiau. Darbe, pasižiūrėdavau ten Filipinų, ką ten pamatyti, užsisakydavau kažkokį tai viešbutį, planuodavausi, man tai buvo malonumas. Man didesnis malonumas turbūt yra laukti tos kelionės, laukti tos dienos, kai aš išvyksiu, kai aš savo ilgai brandintą maršrutą kažkokį tai, kurį 3 savaitės, per 3 savaitės, tarkim, keliausiu į tuo maršrutu, aš jį gyveninsiu. Ir kai grįžti, pavyzdžiui, iš kelionės, tai būna, žinokit, liūna ne dėl to, kad jūs, baigėsi atostogos, kaip liūna. Aš jums galiu pasakyti labai paprastą vaistą, kaip išsigydyti tą liūdnumą. Jūs vos grįžę iš kelionės, susiplanuokite kažką tai kitą, ko jūs turėtumėt laukti. Kad ir bilietą į spektaklį. Aš dabar nusipirkau bilietą į paskutinį Brėmeno muzikantų keistuolių spektaklį, gegužės 29 dieną. Ir aš jau dabar dieną, kiekvieną prisimenu ir, kaip nerealiai, reikia pažiūrėti Brėmeno muzikantų filmą, nes žiauriai nerealus spektaklis. Matėt, ne? Patiko? Nu, paaišku, kad patiko. Man irgi labai patiko, 2 kartus buvau. Dabar paskutinį kartą įrodysiu, po 12 metų rodymų įrodys paskutinį kartą. Ir aš jo laukiu. Ir man tai teikia labai didžiulį malonumą ir labai didelį džiaugsmą. Aš visiems iš tikrųjų siūlau turėti, ko laukti. Bet ne, ten keliauti ir panašiai. Nes kai tu jau sulauki tos kelionės, viskas taip subliūkšta kažkaip galvoju. Taip. O tarkim, jeigu tu jau stipriai lauki, ar nenublanksta pati ta kelionė? Tarkim, vis tiek belaukdamas labai daug vilčių. Labai daug vilčių sudedi į kelionę. Paskui jau kažkaip, ar Taip. nebūna tokio nusivylimo, kad visai ne taip. Jo, aišku, kad būna. Bet tai geriau, ta prasme, laukti yra labai įdomu, bet ir geriau nusivilti, ta prasme. Ne, matot, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti pavyzdį, labai gerą pavyzdį apie Paryžių. Esat buvę Paryžiui? Kas esat buvę Paryžiui? Jo? Ir kaip sakot? O buvot prieš tai Paryžiui? Ne. Ne?
tada nepasakosiu. Gerai, pasakysiu savo nuomonę, tai tik tai mano nuomonė ir mano 9 darbuotojų nuomonė. Tai yra pats šlikščiausias mano matytas miestas, pats turistiškiausias, pats purviniausias. Ir tai yra dėl to, kad aš susidariau įspūdį apie tą miestą. Žinot, kad net yra Paryžiaus sindromas? Žinot, tokia liga? Girdėjote apie ją? Korėjiečiai jie daugiausiai serga. Wow, čia kaip romantiška, kaip fainai, čiagi atskrisime Eifelio bokštas čia, Montmartras čia, bazilika tenai, katedra čia, va čia ateisim, čia Kuprius, oi, kaip fainai, čia Paryžiaus katedras Kuprius, o čia Peršas, įsivaizduojat, ir atvažiuoja tą Paryžių, purviną šiukšliną, pilną kamščių miestą, pilną alkoholikų, kažkokių tai nenusisekusių ten karjeristų, ten imigrantų daugiau negu vietinių žmonių, kur vietiniai žmonės nestengiasi išvengti to Eifelio bokšto prakeikto, nes tu turi 3 valandas laukti, kad jį patektum. Užsisakykit bilietus internetu, gerai, Eifelio bokšto? Gerai, ačiū. Kaip tik norėjom laukti. Jo, nes kitaip tai labai ilgai lauksit. Va, ir mano dabar kolegė irgi buvo ir jinai vyko su savo vaikinu, jinai, nežinau, sako, aš tikiuosi, kad jis man tenai nepasipirš. Nes, žinokit, jūs pakilsit, jeigu kilsit, kilkite patį viršutinį gerai aukštą, pamatysit, tenai netgi parduoda šampaną su šviečiančiomis taurėmis. Aš sakau, kaip viskas suturistinti ir kaip nieko tenai nėra tikro. Tai man Paryžius patiko, žinokit, kitą kartą, kai aš nuskridau, aš pažiūrėjau Amelija iš Montmartre filmą. Prieš skrisdamas pasižiūrėkit. Ir va, bet prieš skrisdamas dar pasižiūrėkit gerai. Geresnį įspūdį susidarysit. Nes man tai yra, žinokit, ir ten yra pilna žmonių, aš nusivyliau tuo miestu beprotiškai. Tai yra, nesitikėkit, kad tai yra kažkas tai nuostabaus, kad tai yra toks romantikas ir panašiai. Ne, tai yra didmiestis pramoninis, tas Eifelio bokštas stovi tarp daugybės kitų pastatų ir gamyklų ir taip toliau. Nu, tai yra baisu, tai yra, man ten nieko gražaus nėra. Bet aš visiems sakau, kad Paryžių aplankyti būtina, nes tarsime, bet kokiu atveju. Ypatingai, jeigu tu nenusiteiki, kad tu tenai pamatysi nuostabų miestą ir romantišką. Taip, tada tu pažįsti tą kitokį miestą. Mano draugė gyveno Paryžiuje 5 metų. Jinai atvyko, nenorėjo iš tenai dingti iš karto. Jinai pažino jį labiau, nuėjo į tas vietas, kurios nėra tokios turistiškos, pasivaikščiojo tomis gatvelėmis, kur nėra juodaodžių, kurie neužpuolinėja, kur nėra čigonų rumunų, kurie siūlo tau Eifelio bokštukus pirkti už 50 centų, nusipirkit, nes prie Eifelio pigiausia bus. Tai, suprantat, ir tada jinai pamatė, sako, aš nebenoriu, sako, grįžti iš Paryžiaus, nes man tai, sako, nerealus yra miestas, bet, sako, jinai išklydo iš tų visų turistinių takų, jinai nuėjo, pasileido savo ten su vietiniais, susipažino studentais, savo bendrakursiais, jinai ten Erasmusą studijavo ir, tai buvo kažkas tokio, sako, man tai buvo nerealu pamatyti Paryžių kitokį. Tai va, tai atsakant į tą klausimą, tai čia priklausomai nuo to, kaip tu nusiteiki. Aš apie Filipinus esu girdėjęs beprotiškai daug gero, kad ten yra labai pigu, kad ten yra žiauriai faini, kad ten tau masažas 12 litų, ten tau kokteilis bare 2-3 litai, ten koks nors su romu, ten litras romo kainuoja 7,5 lito, ten Jack Daniels kainuoja 23 litai ir taip toliau, žodžiu, ten ekskursija tau visą dienos kainuoja 20 litų, ten pavalgyti gali už 6 litus ir all you can eat, vadinasi, tarsi ir panašiai, viešbučiai pigus, paplūdimiai nerealūs, visas yra nuostabu, ten, Aš žinau visą tai, bet mes su kolega keliausime dabar į Filipinus, mes nežiūrėjom nuotraukų Filipinų. Dabar gaila, vat, mano viena pažįstama Simona Bandita iš ZPFM kartu su Silva Rindzevičiūtė ir dabar turbūt nebe Rindzevičiūtė, ten susitokus. Bet jinai, jos dviese kartu ir su Gintarė tokia Gurevičiūtė, jos išvyko į Filipinus. Ir pradėjo visas Facebookas dabar skęsti ten pas mane, ten jų Filipinų nuotraukomis, tai aš ten nenori pamatau tas nuotraukas. Ir mano kolegė dar buvo Filipinais, tai svaikstintais Filipinais, sakau, ramykis. Aš noriu pasidaryti tą įspūdžio. O dabar jinai beje sėdi Maldyvuose. Aš turiu klausimą, o į Borakajus skrisi? Jo, aš iš karto skrisiu į Borakajų. Bet ten tikrai ne tokios kainos, kaip tu dabar. Jo, taip, aš žinau. Borakajus yra žiūri suturistinta vieta, aš jau apie tai pasidomėjau, nusiteikiau, bet ten yra White Beach, numeris 3 pasaulyje pagal spūdingumą paplūdimys. Ir aš ten varysiu pasitūsinti iš pradžių. Ir radau labai pigų apgyvendinimą, nes tarkim Booking ir panašiai, ten viskas yra, žodžiu, žiauriai brangu. Bet mes nuvarysim į Borakajų dėl to, kad tiesiog aš iš pradžio varysiu į Malaiziją, į Kuala Lumpūrą. Tenai paskui aš persisiu į lėktuvą ir tas vienintelis reisas būtent yra tiesiai į Borakajų. Aš labai noriu...
Kaip sakot, į Kalibą, taip. Aš labai noriu išvengti Manilos, dėl to, kad būtent ta sostinė yra labai baisus miestas, tai yra labai šiukšlynas baisu, ten, žodžiu, sako, baisu. Žiūrėkit, kiek pripėdė, čia paskui nesu. Varšuvoje tai ten biškai žemesnis kainas. Aš tau galiu pasakyti. Jo, jis sakė, kad tik tai yra buvęs Lenkijoje, tai ką jis čia gali papasakoti, jam viskas pavyks. Ar žinai, kas yra statybų snobas? Statybų snobas? Ne. Statybų snobas, aš jums pristatau, yra žmogus, kuris atėjęs namo, pavyzdžiui, pas tave, viską tau pasakos apie statybas ir, pavyzdžiui, vyks viskas taip. Atsisėstų jūs prie stalo ir jis, čia pas tave blogai nušlifuota, aš geriau šlifavau, ten, žinai, mane praradas buvo nusileidęs visur, ten pas tave čia, siūlės negerai, žinai, čia, tipo, ir, žinai, kiekvieną smulkmeną, kuri tau, šis neįdomis, išpasakoja. Ar tu esi kelionių snobas ir tu sakai, pavyzdžiui, Prancūzija, aš čia tiek buvęs, man įdomu, žinai, ką iš važiuojat, tipo, žinai. Jo, ne. Aš, manęs klausia, tarkim, tai kiek jau, čia sakau, čia yra top klausimas, top 3. Tai top antroji vieta yra, tai kiekgi tu šalių esi aplankęs? Ir taip, tipo, čia, super klausimą uždaviau. Tai o Marse buvai? Ką? Marse buvai? O, sneakerį buvai. Kiek tu šalių esi aplankęs? Ir aš sakai, kad taip supykstu netgi. Man taip kažkaip nemalonu net pasidaro, suprantu, užduodat tą klausimą, labai kvailas klausimas, žinokit, tikrai niekada neuždavinėkit. Aš atsakau jį, kad ne šalyse yra esmė, ta prasme, pavyzdžiui, kaip būtų skenėjo, ten buvai, ten, tarkim, kokioje Graikijoje. Oi, Graikijoje aš jau buvau, oi, Graikijoje, labai daug lietuvių yra tokie, vat. Oi, Graikijoje, oi, aš jau buvau Kretoj. Nelabai patiko, nenoriu čia. Aš jau buvau pliusą, kalendorių žemėlapį jau užsidėjau pliusą, viskas, sako, dabar jau reikia į kitą šalį nukeliauti. Ir aš labai supykstu ant tokių žmonių. Dėl to, kad tu buvai Kretoj, tu turbūt savaitę gyvenai kokiam nors ruskių kurorte, kur tau nepatiko, nes Chersonisos yra apvemtas kurortas. Žodžiu, ten yra labai baisus, smėlėti paplūdimių ten net nematyta, visą kitą, nes ten tiesiog skraidina kelionių organizatoriai lietuviški. Dėl to. Ir tu susidarai įspūdį apie visą Graikiją, kaip tu darysi tai padaryti. Aš Kretoj buvau kokius 6 kartus. Aš niekada nepasakiau, kad man neįdomu, aš jau ten buvau, aš ten jau viską matęs. Ne, aš kiekvieną kartą radau, ką ten naujo pamatyti. Aš buvau Kose, Rode, Korfu, Santorinyje, ten ir taip toliau. Aš labai myliu Graikiją ir aš sugrįžtu ją kiekvieną kartą. Dėl to aš tik sakau, geriau klausyti tiek kartų lėktuvu, ta prasme, esu suskraidęs ten ir panašiai, nes aš tai labiau skaičiuoju, nes šalių tai yra nedaug, gal apie, aš turiu tokį programėlę, pasižiūrėsiu, su savo išmaniuoju telefonu, iPhone 6, kurį galite įsigyti visuose Omnitel prekybos vietose, pasižiūrėsiu, kiek, BIN. Žinot, kiek aš esu buvęs šalių, pasaulio buvau tik tai 12%. Bet man nerodo, kiek 12% žodžiu aš buvau pasaulio, tik tai ir kiam 5% Europos man yra aplankyti. Bet aš buvau 11 kartų Graikijoje, 5 kartus Prancūzijoje, kokius 8 kartus Ispanijoje, Tiesiog aš sugrįžtu, bet aš sugrįžtu vieną kartą į Barceloną, kitą kartą į Malagą, kitą kartą į Alicante, kitą kartą į Mallorca, tada į Kanarų salas, ten Fuerteventura, Lanzarote, Tenerife, Gran Canaria. Jų yra tiek daug, ko ten pamatyti ir man taip pikta, kad žmogus pasako Ispanijoje, mes Mallorkai buvom. Tai jau maždaug mes ir nusimanom apie tą Ispaniją, ką ten ir bevažiuot. Si, ciao, que pasa, muchacho, buenos días. Ir ten ir viskas. Ir manjana. Tai aš ir vis laiką, net ir apie tą Paryžių, tarkim, žmonės, jeigu nori važiuoti, vis laiką pasakysiu, kad sakau, man tas miestas yra toksai, keist perdėtai kažkaip labai lankomas jisai, bet yra nerealu, nes tai yra, žinot, kiekviena šalis, kiekvienas miestas yra kaip verslas. Aš tai, ką sakau, pavyzdžiui, vis tai, ką sakau, kad Seimo nariai turėtų būti verslininkai, nes jie labiau žymiai nusimano, kaip visą tai padaryti ir visą kitą, nes jie galbūt savo įmonę pastatė ant kojų, tai ir Lietuva gali pastatyti ant kojų, nes tai yra įprasta, ar ne? Užsienyje dauguma netgi Seimo narių yra verslininkai. Tai va, čia vėl nuklydau dabar čia, bet nesakysiu. Aš vakar turėjau važiuoti balsuoti, paskambinau kolegijai ir paklausiau,
paklausiau, kaip ten su parkingu, nes aš kai sakau, aš vakar buvau, čia trečią dieną kaip vairuoju, vakar antrą dieną kaip vairuoju. Ir sako, aš čia pastačiau biškį kelio šonę, avarinį įsijungiau, nes čia pipena visos aplinkui mašinos. O Dieve, galvoju, tikrai nesistatysiu tenai ir nevažiuosiu. Tai vat nenuvažiavau, bet aš sekmadienį važiuosiu, tai viskas tvarkoja. O vairuoji kokią mašiną? Vairuoju Toyota Auris hybridą, žiauriai fainą, automatą, su mechaninė net nenoriu prasidėti daugiau gyvenime, kai vieną kartą neįsilaikiau egzamino, kai užgesau ir nesuprantu niekaip tose pavarose. Jo, šiek tiek bladinas tame reikale, bet žinokit, labai greit raunu, kai tik tai žalia šviesa užsidega iš to. Nuvažiuoju, kai kiti dar kažką tai daro. Ir niekada nerėdu atgal į kalnėse. O vairuoji TEFą? Ne, man nereikia. Vairuoju, pavyzdžiui, kai vairuoju, su mechaninė. Tai ir sako, kaip tu taip, sako, durnai vairą sukinėjai kažkaip. Aš sakau, tai kaip, taigi sako, tu viena ranka, sako, čiagi, sako, pavaras, tai kitą, pas man tai nėra pavarų, pas man toks mygtukas, variklis reikia užsivėta kažkaip su mygtuku paspaudus, tai žodžiu, man ten užvakar aiškina viską. Paspaudži mygtuką ir važiuoji. Iš pradžio važiuoju su elektra ir, pavyzdžiui, aš važiuoju šiaurės miestelėje, kai lėtai važiuoju, tai manęs niekas negirdi, kad aš važiuoju. Žinokit, kaip tai yra baisu. Nes žmonės eina, ten šuniukai, kačiukai eina tau per gatvę ir tu nieko nepadarysi, nes jie eina ir tavęs jie negirdi, o tu riedi, sustoji jau prie pat. Tada, o, čia mašina buvo. Tai vat hybridas, žodžiu, biški tam yra blogai hybridas, nes variklis jau užsiveda ir biški garsiau pradeda už tada, kai tu jau šiek tiek išvystai greitį. Tai vat tas yra minusas, bet visa kita yra žiauriai didelis pliusas, tai labai rekomenduoju, Toyota Auris. Taip. Mašina balta. Jo, žinot, manęs paklausė, bet išlaikiau teisės, iškart paskambino man žmonės, žurnalas, tas portalas žmonės. Ir, tai sako, jau čia mačiau selfie įsikėliai, o iš tikrųjų tai galiu pasakyti pastatį, aš įsikėliau selfie, tipo, kaip aš mokaus, kaip regitrai laikau egzaminą, bet iš tikrųjų tai ten selfies nebuvo iš egzamino. Selfies buvo iš prieš tai buvusio egzamino, kurio aš neišlaikiau. Ir aš tiesiog, ten draugai man visi Facebook rašo, tai kaip tu, tai davai, tai čia ar tu išlaikėjai, čia kaip, ir aš atsižiūrėjau selfie. Čia sėdėjau aš, prisisegęs diržą, jau keleivio vietoje. Egzamino vidury keleivio jau vietoje. O per visą mašinos galą, ten padaryta bagažinė buvo ir nuleistos sėdynės ir iki pat čia manęs šone buvo šoninis ten mašinos viena detalė. Tai va, žodžiu, padariau avariją per egzaminą. Ir manęs, visą laiką, įsivaizduot, laikiausi egzaminą, visą laiką viskas, dėl to, pasakiau žurnalistai, sakau, noriu baltos mašinos, dėl to, kad užsiklijuosiu šonuose makalius. Tai kol kas nesiklijuoju makalius. Kad paskui nebūtų gėda. Bet tai laikiausi egzaminą, taip atsitiko kažkaip, tai kad aš labai susipergyvenau, liko, sako, iki egzamino, liko 4 minutės, apsisukam čia, apsisukam artimiausiai galimoje vietoje. Ir sako, jau grįžtama ir įsukam į regitrą atgal. Gerai, čia pravažiavam tą regitrą, tai apsisukit dabar. Gerai, apsisukinėjau. Ir taip žiūriu priešais, jau žalia šviesa užsidegė ir galvoju, reikia man įlysti tas juostas ir pilna mašinų. Kaip greitai čia. Ir, tai yra salelė, kur reikia apsisukinėti, ten tokia yra salelė ir kelio ženklas. Tai kelio ženklo jau nebebuvo, kai aš nuverčiau ženklą, mašina užvažiavo ir tas taip sako, vairavimo tas egzaminuotojas regitros, jo, tarara. Aš taip sakau, atsiprašau. Sakau, turbūt jau nebeišlaikiau. Ir įsivaizduokit, visą laiką, kai mokiausi vairuoti tos 15 vairavimų, viskas buvo gerai. Aš net nekartą nebuvau išgesęs, nieko kitos. Aikštelę aš pražau, viskas buvo tvarkoj, viskas gerai. Ir toj vietoj mane vairavimo instruktorius mokė gal kokius 5 kartus, kaip reikia pravažiuoti, nes ten yra labai tokie, taip labai ten kažkaip kitaip ten padaryta, kad reikia didesnį užlenkimą daryti. Aš taip mažesnį padariau. Tai to kelio ženklą. Ir sako, jis išlipo iš mašinos, žiūri, ten visas tas šonas sulaupo. Kaip ten vadinasi tas šonis? Nesuprantu aš. Kas? Jo, tas visas apšonas, ta pačia ta plasmastė sulaužyta per pusę. Vienas gabalas ten kelio vidury, kitas gabalas prie ženklo ant žolės. Ir šoną visą įbrėžiau. Ir sako,
ar norite, sako, išlipti, pasižiūrėti klaidą savo? Sakau, gal, ačiū, sako, aš jau gal pasislėpsiu, sakau, čia sėdėsiu. Sako, gal galite, atvažiavo paskui regitrą, nu, ten reikia nufotografuoti, ką aš čia pridirbau. Tai atvažiavo regitrą fotografuoti. Ir tada sako, ten kažkoks tas, kuris atvažiavo. Sako, gal norėtumėte, sako, gal galėtumėte mums padėti įnešti visą tą, ką jūs, sako, čia pridarėt. Sako, mes turime įnešti tą sulūžusį šitą. Ai, nesakau, baigęs, sako, aš geriau pasidėsiu, pasislėpęs, sako, čia mano rajonas netoli. Tai va, žodžiu, bet tai buvo labai man nenusekęs dalykas. Tai, nebandėjai per tai, kad tu makalius, nu, tipo? Ne, tą kartą aš neišlaikiau ir man net nebuvo gėda dėl to, kad, ta prasme, nu, aš nežinau, man buvo, tai yra tokia durna klaida, nes vis tiek aš taip gerai vairavau mokyklinį egzaminą, iš karto išlaikiau visą kitą. Prasme, nu, man sakė, be problemų, sako, mes tave leidžiam, sako, laikyk, mums, sako, keltą, nežinau, mokyklos keliasi reitingus, kas iš pirmo karto išlaiko, tada mokykla pakyla reitingė. Sako, nu, sako, Makalio, varyk tą, sako, išlaikysi tą, ir išlaikiau iš pirmo karto, tai biškį gėda buvo. Tai jisai man ir pasakė, paskui sako, jo, sako, kelionėse tu labiau, sako, ten. Tai, ir prieš tai sako, nu, sako, tai jau, sako, nusprendė, sako, iš pradžių prie automobilio, sako, gal paskui prie lėktuvo, sako, gal jau sėsi, nu, jis bairius čia toksai skaldo, aš visas susipergyvenęs, sėdžiu. Nu, sako, gerai, paskui sako, eik lėktuvus. Tai, žodžiu, neįsiu lėktuvus, nes, va, mato, kaip su mašinom nedvysą. Va. Tai, kažkas klausimų gal turit, nes pagal laiką galim pradėti ir jūs kreipdėmės, nes aš tai turiu jūsų atsiųstų, tai čia yra ko nematei Lietuvoje, tada... Va, žiūrėkit, parodys savo matą telefoną. Pačikiuką, žinot? Iš Minijos. Dabar, žinai, kaip dabar reikia vadinti? Pakalikais, jeigu jo, ką. Ir jų pavadinimas dabar pasikeitė. Va, žinokit, kaip norėčiau tokį dalyką turėti pas save namie. Ta šitą, žinot, mažiuką iš Minijos. Netgi turiu raktų pakabukas, tai kaip mažas vaikas, įsivaizduojat, direktorius. Ar esate kur nors dar nebuvę žemėje? Ačiū už klausimą. Esu nebuvęs labai daug kur, kaip ir minėjau, esu nebuvęs daug kur. O čia yra kas uždavė šitą klausimą? Tai tikrai nepasakysiu. Ne, pasakykit. Aš turiu kitą klausimą. Prašau. Ar atsidūrėte tinkamų laikų tinkamą vietą? Jo, papasakojau apie šitą. Tinkamo metu tinkamoje vietoje, čia, nu, šiaip toks pasakymas, ne, kad biškai protingesnis atrodyčiau. Bet šiaip aš atsidūriau tiesiog tinkamų laikų, kad dar niekas nebuvo garsiai pradėjęs kalbėti apie pigias keliones, apie tai, kas man patinka. Visi, sakau, orientavosi į tas brangias keliones. Ir aš atsidūriau tiesiog būtent ten, ta prasme, kad tuo metu, kai jau žmonės pradėjo pamažu domėtis apie pigias keliones ir pradėjo bandyti įsitikinti, ar iš tikrųjų egzistuoja tie bilietai tenai už 30 litų, už 50 litų ir už 100 litų, kad ar tikrai galima nuskristi lėktuvu. Tai aš manau, kad tai buvo tinkamas laikas. O dėl tinkamos vietos, tai kad turbūt aplinkui daugelis jau buvo, mūsų šalių jau daugelis turėjo pigių skrydžių bendroves. Tada, kai aš pradėjau apie tai kalbėti, mūsų Lietuvėlėje, tik tai dar buvo statomas tas Kauno oro uostas didesnis, prieš tai ten buvo garažai kažkokie, tai ar ne, ten iš garažų reikėdavo skristi Kaune, Karmėlavos tam oro uoste, tai aš manau, kad tuo metu būtent ir prasidėjo visas tas bumas ir Lietuvoje, tai aš kažkaip tai džiaugiuosi dėl to, o šiaip paskui aš vis atsirasdavau kažkaip tinkamoje vietoje, ta prasme kažkaip tai, kad ten kažkokiam tai susibūrime, ten kažkuriame tai buvo, sakau, va, aš turiu tokį blogą, paskui sako, o geras, sako, aš esu panelė žurnalistas, gal tu norėtum, žurnalo, ten panelė, gal tu norėtum ten duoti interviu, o gerai, galiu papasakoti, paskui vėl atėjau kažkur tenai kažkokį renginį, ten MTV buvo kažkokie apdovanojimai, ten man davė kvietimą, aš atėjau, tada kažką ten tokio kalba, ten, aš kažką papasakoju apie keliones, apie Maljorką, kaip ten nesnai buvau, pigiai nukeliavau, o sako, aš iš tokio ten Zebra, tą portalą, aš tada, gal sako, galėtume apsikeisti informaciją, galbūt duotum savo informaciją panašiai. Tai kažkaip man taip pamažu, paskui jie vieni kitiem pradėjo dalintos mano kontaktus, tada visi man pradėjo skambinti, ten kviesti, ten dalyvauti, pasakoti panašiai. Ir taip labai taip staiga turbūt tokia banga tvokstelėjo Lietuvoje apie tas pigias keliones ir turbūt
būtų pasigavusi žiniasklaidą ir kažką tai kitą, kažkokį tai kitą žmogų, kuris irgi apie pigias keliones būtų pirmesis pradėjęs šnekėti. Tai dėl to aš ir sakau, kad turbūt tai buvo tinkamas laikas ir tinkamas laikas, ta prasme, tiesiog buvo, kad būtent tuo metu jau visiems parūpo tos pigios kelionės. Va. Aš jums galiu padovanoti žurnalą, jeigu norit. Norit? Tai va, turiu žurnalų, plakot, čia žiūrėkit. O, galiu parodyti, čia mano mama, man pasiūlo tokį, matot čia. O kas viduj? Mano, čia po viduj laptopas. Mekas? Ne, neturiu pinigų dar Mako. Samsung. Tai va, kai neturi pinigų Makui, tai perki Samsungą. Žiūrėkit, palaukit, kur čia dabar. Čia kaip šalčiūtė, jo. Va, žiūrėkit, duosiu jums žurnalą. Va, leidžiam, žiūrėkit. O, pavėliau pamačiau, vis biškis. Kas už dar? Gerai. O, jie tokie pripėdinau. Nu. Turi dar klausimą, aš dar ten ranka kažkur yra, ne? Ir žmogus. O, čia ir žmogus yra. Tu matai. Jūsų gyvenimas nesusidėtų iš kelionės. Koks jis būtų, kur jūs siektumėte, tarkim, ar turėjote kitų verslo idėjų, ar turėjote apskritai kitų siekiamybių svajonių? Jeigu nebūčiau keliautojas, ne? Žinokit, aš jums galiu pasakyti, išduoti paslaptį, bet aš jau daug kam išdaviau, tai jau turbūt nebepaslaptis yra. Aš jums duosiu žurnalą, gerai paskui, bet kad vienu kartu, kad, žodžiu, kitą klausimą dar kas nors užduos, tada vienu kartu atsistosiu ir nueisiu. Žinot, kai buvau mažas, aš buvau cirko artistas. Ką pagalvojat? Raudona nosį turbūt čia, ne? Klaunas, ne. Aš rodžiau magijos triukus. Aš lankiau cirko studiją, aš visą gyvenimą su močiute vaikščiojau į cirkus, visokius atvažiavusius čia nesvarbu, ir po 2 kartus į tą patį eidavau ir panašiai. Ir suprantat, ir aš tikrai tada, iki kokių, nežinau, gal 13, gal dar 14 metų, aš galvojau, kad aš būsiu cirko artistas. Nes man labai patiko keliauti po tokias vietas ir ten rodytis pasirodymus, bet paskui supratau, kad man labiau keliauti patinka negu cirkas. O gal gali kažką parodyti? Ką parodyti? Neturiu, jokio fokuso neparodysiu čia. Tai va, anksčiau visi klausdavo manęs šito. Aš irgi turiu klausti. Bet tai plakite, aš dar neatsakiau į tą. Tai, žodžiu, aš norėjau būti cirko artistas ir aš netgi cirko studijoje būdamas, mes subūrėm tokią 3-4 žmonių cirko studiją ir mes važinėjom per darželius ir rodėm savo pasirodymą, ten po 1 litą nuo vaikų rinkdavom, po 2 litus, įsivaizduokit, bet tai mum, vaikam, parodžiu savo pasirodymą, mum 3 ar 4 likdavo kokie, matydavo 60 arba 100 vaikų, 200 litų, pavyzdžiui, tavo kišenę, ar ne? Tai mes atsiprašydom iš mokyklos, iš pamokų ir eidavom, koncertuodavom į darželį. Tai jau nuo tada kažkaip mano verslas pamažu prasidėjo, bet paskui supratau, kad aš labai bijau scenos. Aš labai jaučiu scenos baimę, žinokit, bet tikrai, tarpsme, jaučiau tada. Ir supratau, kad man, kažkaip nelabai tas yra cirkas. Čia už parkingą mano nuskaičiavo, labai brangus čia parkingas. Kiek turi laiką dabar dar? 2 eurai jau nuskaičiuoti parkingo. Tai va, žodžiu, tai aš jau tada kažkaip pradėjau taip galvoti, netgi magijos triukus pats nekurdavau, bet pats jos gamindavau, nes reikėdavo vis tiek jos pagaminti. Ir kitiem draugam, kurie rodydavo magijos triukus, pardavinėdavau. Tai kažkaip tas verslumas jau pas mane kažkaip jau dabar, ką tik pagalvojau, kad atsirado jau iš anksčiau tas verslumas, kažkaip jau galvojau. Bet sakau, pradėjau jaust baimę, vieną kartą apalpau prieš eidamas. Tai buvo pirmas ir paskutinis kartas gyvenime, kai aš apalpau, tikiuosi. Nes tikrai tai buvo žiauriai baisu, tai buvo ten kažkoks, tai ten dar Lietuvoje, ten TV3 realybės šou kažkas ten buvo ir cirko vaikų diena buvo ir, žiūrėjau, vaikų cirko studiją pakvietė ir tenai aš buvau ir aš turėjau tenai pasirodyti tiesioginėme eteryje ir, žodžiu, buvo labai baisu. Aš buvau mažvaikis. Ir supratau, kad tikrai tai yra ne man ir kad yra iki šiol, jeigu man reikėtų ką nors parodyti, tarkim, jums dabar reikėtų parodyti magijos triuką, žiauriai prebėčiau ir bijočiau. Kalbėti tai viskas jau nebebaisu, bet kažką atrodyti. Tai va, tai supratau, kad turiu baimę ir tada tapau keliautoju. Tai. O jūs dar sakėt, turit klausimą, aš turiu dar vieną žurnalą. Noriu paklausti, sekant jūsų blogą, atrodo, kad jūs dirbat su savo draugais, ar tai pakenkia jūsų santykiam? Aš nedirbu iš tikrųjų su savo draugais. Oho! Koks ten alus? Ai, vynas, tai gerai.
Aš tai žinokit, mielai paragaučiau, bet negaliu, nes aš ką tik slaikiau teisės ir 0,0,0 turi būti. Net jeigu šiandien suvalgiau saldainį su brendžiu, man kolegos pasakė, kad tu vis tiek gali pripūst ką nors. Tai va, aš turbūt esu kitoks vadovas ir tai nėra geroji mano pusė, nes aš tiesiog nemoku būti vadovu. Aš su visais savo kolegomis darbuotojais esu labai susidraugavęs. Mes kartu varom kažkur pastūsint savaitgalį ir visą kitą keliavom kartu į Ameriką, ten su 3 mano kolegomis, kitus 4 palikę dirbti juodai. Tai va taip kažkaip, aš negaliu būti toksai, kad aš direktorius, o tu mano pavaldinys ir aš tau liepiu ne. Ir jie man sako, sako, aš nedarysiu. Eik, sako, tikrai, sako, žmonės šito neskaitys, nerašyk, sako. Atsibodai, sako, nenervuok, einu ten Bet gal kartais ir gerai, dėl to, kad jeigu jiems kas nors nepatinka, arba jaučiasi kažkaip tai negerai, arba jie kažko tai nori, jie žymiai drąsiau man tai pasako. Tai va. Taip, tai yra mano draugai, tai mano geriausia draugė, kurią aš pažįstu 17-16 metų, su kuria pirmą kartą mes patekom nelegaliai į klubą naktinį. Tai jinai įsidarbino paskui pas mane, dabar jau tai 3 metai kaip dirba, tai mano įmonė 4 metai ir 3 metai kaip jinai dirba. Tai vat, tai ir kol kas tai nepakenkė. Ir aš manau, kad galima suderinti vis dėlto draugystę, darbo santykius ir visą kitą. Mes, pavyzdžiui, būna irgi labai stipriai susipikstam darbo metu, bet vakare varom visi į vieną kompaniją tūsint kažkur tai viskas būna tvarkoja, mes šnekam, bet mes pamirštam darbą. Tai va, kažkas tai tokio. Ačiū labai, paplaukit už klausimus gerai, aš duosiu žurnalistą. Toksai žurnalas pavadinimu Makaliaus kelionės. O, Jėzau! Jis yra parduodamas visose prekybos centruose ir kainuoja 399 centus ir taip yra pigiausias kelionių žurnalas Lietuvoje. Va. Prašom pirkti jį. Ir dar galiu jums duoti 3 katalogus kelionių mūsų. Mes tapom organizatoriais gruodžio mėnesį ir turim, tarkim, labai fainą nerealų pasiūlymą, tarkim, kruizą į... Jėzu, čia atsiprintino kažkokiais tai mano veidą. Va, matot, žiūrėkit. Čia, gerai, čia dar nėra mano veido, bet va čia kai atverti yra mano veidas. Ten irgi, žiūrėkit, atsiveškit žurnalą ir pamatysit iš karto pirmoji nuotrauką, kaip aš Fuerteventuroje atostogavau. Matote, ne? Žiūrėkit, mano veidas, ne? Atrodo, kiek jis gali visur iš savo veidą, taip? Tai va, taip daug kas galvoja. Tai va, jeigu... Ką? Jo, jie šiaip yra nemokami, tarsi pas mus ten katalogai, bet čia yra visokios kelionės aprašytos, ten bla bla bla, čia yra mano nuotrauka. Čia yra visa kita, tipo, kodėl mes, pavyzdžiui, fainė, o kiti nefainė, aš ir tai drįstu pasakyti, tarkim, man visai yra nebaisu. Tarkim, kai vienas kelionių organizatorius, kuris už tokią pačią kainą, kaip ir mes, vežam, tarkim, į kelionę į Varšuvą ir jisai ima įvažiavimo į šalį mokestį 15 eurų. Niekas nesuprato pokštą, gerai. Įsivaizduokit, jūs važiuojat į Lenkiją, į Varšuvą, kelionė yra į Varšuvą ir autobuse tas kelionių organizatorius susirenka įvažiavimo į šalį mokestį. Kai į Lenkiją įvažiuoja, reikia mokėti 15 eurų? Tai va, žodžiu. Tai va, ką sakėt? Aš netaip supratau. Čia juokas buvo, viza. O Jėzu, man pasiūlė kitas apie... Ta prasme, jau, supratau. Gerai. Gal turi dar klausimų kas nors? Čia yra klausimas. Tai labą dieną, kadangi esu moksleivė, tai man yra aktualus, tai atsispausinu. Aha. Matot? Taip, matau, sveiki. Sveiki, malonu susipažinti. Tai va, yra klausimas, man yra aktualu, kadangi jūs pas pradėjot, gan būdamas jaunas verslą. Tai jūs sakykit man tu. Tu? Gerai, malonu. Tai va, pradėjot, man kol kas negali. Gerai. Tai va, pradėjot būdamas jaunas verslą. Tai ar jūs palaikytumėt, pavyzdžiui, jaunimas, kuris domisi, ką jūs veikat, kaip jūs bendravot su žmonėmis, toje savo agentūroje, pavyzdžiui, pas jūs ateit porą dienų ir tiesiog paklausinėt, pažiūrėt, kaip jūs dirbat, ką jūs veikat, ar jūs, mes sutiktume su tokia idėja ir palaikytume tą jaunimą. Jo, žinokit, aš jau labai geras klausimas, aš jums duosiu kelionės katalogą gerai, kai bus pilnametė, galėsit su manim keliauti. Bet jeigu susitarsim, tai galėsite dabar keliauti, aš net nesakysiu. Gerai, noriu. Ačiū. Suprantat, kaip yra. Jėzu, bet bijau vėl nukristi, žinokit, kada.
Va. Kaip yra. Mes priimam praktikantus. Tarkim, aš ir dabar turiu 2 praktikantus, kurie tiesiog viena, jinai niekur nestudijuoja, bet tiesiog nori susižinoti, ką... Jinai vieną kartą atėjo pas mane ir pasakė, sako, aš noriu su tim susipažinti. Nu, ką žinau, pas man sako, va, pasikės mane į Facebooką, kad jau nebėra vietos pas man ten priimti tą Facebooką. Sako, ne, sako, aš noriu su tim pabendrauti, sako, aš noriu kažką tai veikti, Nu, sakau, nu gerai, nu, man kažkaip čia patikai, tarsi, nu, tokie va, labai užstegus, nei buvo, sakau, tai ateik, pasižiūrėk. Ir niekas jie ateina, ten pasiklausinėja kažko, kaip čia gyveni, kaip čia ką, pasima ten kokį pas mus žurnalą, ten pasiklausinėja, ir ten irgi kažką tai mąsto, ten su verslu ir panašiai. Tai aš vis laiką esu už, tik tai jeigu, tarsi, nu, tam turiu laiko, nes tikrai to, kuo toliau, to vis mažiau to laiko turiu, nors atrodytų, turėtų būti vis kitaip. Ir kitas dalykas, taip pat aš turiu vieną praktikantę, merginą, kuri yra kuršnėbilė. Ir man yra labai įdomi ir nauja patirtis, būtent, na, su tokiu žmogumi, toks žmogus atliekantis praktiką. Ir aš visiškai kitaip, tarsi, žinot, nu, kažkaip tai būna, vat, sako kuršnėbilys, nu, tai čia, vat, ar ten jo reikia gailėti ir panašiai, ar ne? Tai žinokit, vat, aš supratau, kad iš tikrųjų jie taip nerealiai varo, taip nerealiai kabinasi gyvenimą, jie taip viską visiškai kitaip suvokia. Ir tarkim, man reikia su jie bendrauti, rašant raštu arba kompiuterį, aš parašau kažką, jinai paskaito, tada jinai turi vis tai, ką nešioja su tokią užrašų knygutę. Ir visur vis tai, ką rašosi, tai, ką nori man pasakyti. Netgi parašo ačiū, tarsi, jinai negali, net to negali pasakyti. Ačiū, kad priėmė į praktiką, nes niekas manęs nepriima ir panašiai. Man tai yra baisu klausyti, kad niekas nepriima tokių žmonių į praktiką. Man tai yra, nu, kažkas tai, ta prasme, nu, kažkas nesuvokiama. Ir sako, tu, sako, esi pirmasis, kuris sutikai. Tai va, o ta mergina nori dirbti turizme. Ir jinai tikrai gali dirbti turizme, nes, ne, ta prasme, tokie žmonės tikrai gali atrasti savo vietą turizme. Prasme, aišku, jie negali bendrauti su žmonėmis ir panašiai, bet jie tikrai gali paruošti maršrutus, užsakyti, susirašinėti, bendrauti, atsakinėti klausimus, pardavinėti viską internetu, nes dabar viskas yra internetu. Tai yra kažkas nerealaus. Ir man buvo, prasme, bet, žinot, būna kažkaip tai pagalvoja, ar ne, kad ten, tarkim, aš noriu, turėjau 5 iPhone'ą, nu dabar aš noriu 6. Ir velnės, kaip yra blogai, kad aš 6, aš norėjau sidabrinę, bet atvažiavo auksinis. Nu velnės, čia susigadinau visą dieną, čia man, kaip dabar čia gyventi toliau, aš noriu kažko, arba ten, nu, mes visai kitus dalykus, ta prasme, sutelkiam kažkaip tai savo dėmesį, mums yra visai kitokios problemas, o jie problemų neturi. Tai va, jie neturi bėdų ir tada kažkaip suvoki visai kitaip apie gyvenimą ir nusileidžiant žemės ir supranti, kad ne tokie dalykai yra svarbus gyvenime. Va, o tikslų pasiekimas, jų įgyvendinimas, kabinimasis, ryštas ir vis tai, ką sakau, čia jau pabaigai galiu ar ne pabaigti jau pasakyti, nes jau parkingas 2 eurai, suprantat. Kad vis tai, ką sakau, baigdamas, kad yra tokia frazė iš geltonų plytų kelio. Reikia tik labai norėti, pasistengti ir tikėti ir viskas būtinai išsipildys. Tai aš vis tai, ką sakau, jums ir noriu jums to palinkėti, kad jeigu jūs kažko labai labai norit, dėl to labai labai pasistengsit ir tuo visko labai tikėsit, tas tikslas bus pasiektas ir viskas tikrai išsipildys. Tai to aš jums linkiu ir ačiū labai, kad susirinkot čia manęs pasiklausyti. Nors niekur neklausai, mes vis tiek jau turim padėką. Noriu tokį originalą palinkėjimą pasakyti, kad svarbiausia gyvenime yra tikėti, norėti, pasistengti. Kaip originalu, geras, ačiū labai, ačiū visiems. Va, turiu 2 katalogus, galite arba pasivartyti, arba pasiimti kas nors, kas pirmesnis jos pasigriepsi. Aš bėgu čia. Ai, čia telefonas. Tai gali pasivartyti, pasižiūrėti. Ačiū labai gražu. Gerai.